Tuk tuk. Unikalus Unika vanduo. Vienintelis toks, turtingas natūralių jodų, tokiu, kokiu kvepuojame prie jūros. Dabar jaustis gerai, atrodyti jaunai galite visada. Natūralus mineralinis vanduo Unika. Vanduo tavo jaunystei. Ką reiškia būti savimi? Tai žinoti, ko sieki ir kuo tiki. Tikri dalykai nepaklūsta laikui. Koks bebūtų jūsų tikslas, būkite visą galvą aukščiau. Wolfas Engelman su folija, skardinės apsaugai ir švarai. Tai mūsų laikų etiketas. Ponios ir ponai, sutikite laidos vedėją Mantą Katlerį. Sveiki, sveiki. Kaip sekas? Paplokit dar, man patinka plojimai. Aš jūsų pirmai sveikinu ateis turbūt į didžiausią renginį Lietuvoj po karantino. 600 žmonių, rekordus mušam. Žalgirio arena po 10 žmonių renka dabar. Nenoriu aš daug čia žodžiauti, nes turim svečią neįlynį, tai geriau, žinai, pašnekėsim dviese. Tiesiog, jinai yra paprastumo karalienė, ane? Kur aš to pats įsitikinau, kai jai paskambinau, pakviečiau. Sakau, Natalija, žiūrėk, labai norėčiau tave pakalbinti per kitokius pasikalbėjimus. Į klinus atsisegus, man kad taip žiūri. Čia žiūrėjo, ne? Sakau, gal gali tave pakalbinti per kitokius pasikalbėjimus. Jo, labai faina. Kada? Sakau, birželio 18 man labai tiktų. Blemba, negaliu koncis Palangoj. Sakau, o tada gal pizdu atšauksiu koncis, kur nespėjau kitos datos pasiūlyti. Sakau, labai faina, kad nukėlį koncą. O pasiliksi dar po pasikalbėjimu? Įsimalaus tradiciškai, svečius, žinai, prodiuseris, vedėjas, nueina ten išgerti kažko ar pavalgyti. Negaliu, sako, šilutį kons. Supratau. Tada po 2 dienų pati Natalija skambina. Sako, tai šiam 9 koncertuos per pertrauką. Jo, skambinu šilutį. Šilutė, sorry, šilutė, bet konsa nebus šilutė ir to. Tai va, šiandien turim gražų orą, visą žvaigždę sukrito fainai. Daug gražių jaunų žmonių. Sakyčiau, biškai daug panų, ane? Tai man čia pavojingai yra daug panų. Natalija įpratus, aš nesupratys, kad pas mani publikai tiek panų ir nes pas panas gali būti arba pati blogiausia publika, arba pati geriausia publika, nėra pas jas viduriuko. Blaivos panas retai žvengiško, bet tik susileidžiu porą špriciuko, pėsda, visi bairiai eina, visi bairiai, viskas jam jėkinga. Tai aš siūlau įsipatogint, atsisėst, manau šiandien vis tiek pokalbį truks daugiau negu tradiciškai, bent porą valandų tikrai varysim. Užsakykit alkoholio, įsileiskit džiaugsmą į savo širdį ir pasišnekam su mūsų nuostabia viešnia Natalija Bunkė. Labą vakarą, kaip fainai. Ei, tu saukia, daug žmonių, žinai, neveltui mes tą palangą atšaukiam. Labas, Natalija. Tave jau pagyriau, kad užkulisės, kad gražiai atrodai, bet noriu prie visų žmonių pasakyti. Nuostabiai atrodai. Ja. Kur atgariukas? A ko ten mergų dabar pilna, nesupratau. Žiūrėk, kad nebūtų kaip su krikštamote. Tai galim ir eit prie to iš karto. Jeigu aš galvoju apšilimui, paklausiu, kaip vasarai. Alio, tiksliai, kiek mergų? Iš kur ten ta? Edgar, neprisigerk tik ir nereikau. Tai pradėčiau tokią temą. Ar nori dar įsivažiavimą į porą klausimų ten apie praeitį, apie kažką? Tai, tu daryk taip, kaip tu visą laiką darai. Daryk, ką aš darau, ne? Gerai. Šitokį situaciją keistą nutiko Lietuvoje neseniai, ne? Su tavo draugam. Ir tu nusprendėjai įsikišti biškį tą. Parašy Instagram'e postą, ne? Aha. Kodėl, pavyzdžiui, tu sugalvojai, kad reikia pasakyti kažką Instagram'e?
Matai, bet aš iš principo pasakiau ne apie tą situaciją, o apie požiūrį patį. Ta prasme, apie žmonių požiūrį, kad truputį į tos influencerius reikėtų žiūrėti, netikėti viskuo, ką jie rašo, ką jie sako, nes daug kur gali būti ir tokios švelniai tariant netiesos. Jo, o tave vadina labai paprastą žmogumą, o nemanai, kad Lietuvoje yra biški, gal žmonės pervertina tą paprastumą. Tai kad aš manau, kad ir, aš ten tame poste, jeigu skaitėjai, tai ten aš ir apie save kalbu, kad aš irgi ne 100% kalbu tiesą. Tai kažkur tai truputį vis tiek yra tokių paslėptų dalykų. O ką tu, pavyzdžiui, tu sakai viską, aš sakau viską kaip yra tavo žodžiai, vis tiek kažką biški nuslėpia, ne? Ne, tai aš ir sakau, kad aš nuslėpiu. Jo, tai kurias savo gyvenimą? Tipo, ką aš nuslėpiu? Dabar norėtum sužinoti, ką nuslėpiu. Ja. Aš norėčiau, o žinai, pavyzdžiui, kieno vaikas ten ir... Dar net jisai pats nežino. Tai grįžtant dar prie Instagramo. Padėjo tau labai Instagramus, ne? Labai atradai tą tokią savo nišą, vat, moteris tave followina. Taip, iš tikrųjų pas mane 8-6% moterų ir koncertuose tai labai atsispindi. Šiandien irgi plembo gal ir dėl manęs kažkiek atėjo, bet irgi, vat, žiūrėk, dauguma moterų. Aš manau labai lengva atskirti, kas dėl tavęs atėjo, kas dėl manęs. Iš lyties. O ne noriu nuvertinti, aišku, turi ir vyrų fanų. Bet kiek pas tave per koncus, pavyzdžiui, susirenka žmonių? Realiai iš visos salės vyrų. Būna kokie 5 vyrai ir tuos irgi atsivedė moteris. Taip. Tai tie, kur bilietus perka, ne? Ir jie turbūt tie vyrai ir sumokėjo, o žiūrėk, kiek leckų prisidariau. O tik pagirk. Va tik, blėt, pagirk žmogų, kad gražiai atrodo, jau nubėgė. Na ir ką paprastas žmogus daro? Toliau sėdi ir viskas. Tai aišku, tai ne, dabar eisiu dabar džiovint. O kaip to, dabar koncertų nedarai šitą laiką? Jo, dabar nedariau ir truputį kažkaip, kaip supratai, koncertų biškelį vengiu, nes atrodo, kad dar žmonės truputėlį bijo eiti į koncertus, tai nesinori koncertuoti, mažai auditorijai. Nes jau pripratai prie... Prie dūzgių didesnių, bet nežinau, bandysim mėnesio gale gal kažkaip padaryti didesnį koncertą, gal pavyks Palangoje, kas būsit Palangoje, užsukit, galiu dabar pareklamuoti. 27 dieną koncertas Palangoje terasoj. Būsit kas nors? Ne. Ne, kauniečiai jiem zaibys prie marių pasideginti. Ne, ačiū saliarką deginti, kitis pajūrė važiuoja. Beje, apie marės, kai, apie įvai, kai mes ten galėsim kalbėti, tai šiandien su Goda mes prisiminėm tokius... A, tai gerai, pašnekam dabar. Tai sakyk, prisiminim istoriją. Įvos laikais turėjau aš tokią mašiną Mazda 121. Šia buvo pirmoji mano mašina. Aš, kas nežino, tai aš esu Kavenska, bet tokia grina krauja. Tai sukdavom mes ratus po Kauną, kur sukdavom? Aišku, prie Kauno Mario ir važiuodavom kabinti bernų. Kaip galvoju, mums sekėsi ar ne? Su Goda? No. Nenori išžeist, bet man atrodo, tu tą bjauresnę draugę buvai. žinai, prie Godas visas draugės yra bjauresnė. Lemba su jie, bet fainai su jie, žinai, tokie... Aš įsivaizduoju, jo. O jau nuo to amžiaus prie kažio ar traukė, ar... Ar bilė gražus, kad tik tai? Blemba, negaliu iš tą klausimą atsakyti, nežinai, ir pas mane, ir paklydimų, ir pas ją, žinai, tai. Ja. Bet, žiūrėk, apie ką aš kažkaip sukas kalba, aš rašiausi, tavo gyvenimo vyrus, ir gaunasi kaip tokio NBA žaidėjo karjerą, žinai. Pas mane ar pas vyrus? Ne, pas tave. Tipo, 2005-2010 žaidė už zvonkų. Žinai, karjeros pradžiai 5 metų kontraktas, žinai, tipo NBA standartinis kontraktas, tada 2011, 2013, 2 sezonai su Bunkum, ane, atžaista. Kaip tie 2 metai gerai prabėgo, fainai? Taip, normaliai. Bet dar atsivelka uodegą biškį iš paskos, kuri atrodo jau viskas, atžaidžiau aš už tą komandą, bet dar sinčiu lapukus vis tiek, tada priimsi į hatą dar, ane. Tada dylio sezonas vienas buvo greit pasibaigė, ne? Jo, jisai greitai, baigėsi tas sezonas. Mhm. Jo. Ir dabar labai šiaip neblogai žaidžiasi pas Edgariuką, už policijos komandą žaidžia. Beje, Edgariukas su draugais vakar išsinomavo Žalgirio areną, dabar yra tokia paslauga, galima išsinomuoti ten keliom valandom, pažaisti kašę. Jie susirinko su draugais, tai Edgariukas sėdė dabar susilaužytų pirštų.
No. Jisai, bet jam gert netrukdo tas pirštas. tai prie Edgarą. Pašnekam apie Edgarą, vis tiek didelė tavo gyvenimo Taip. Dalis. Nuo Labai džiaugiuosi, parašyta... kad iš visų vyrų tu pasirinkai būtent pakalbėti apie jį. Taip. Jo, nes dar šviesus paros metas, tai, žinai. Bet apie vis pakalbėsim būktų ramį. Būktų ramį prie visų eisim. Nuo 2017, ne kartą esat? Taip. Tai jau daug metų. Nu jau šiaip, nu. Nu jau jo, daug. Jau tas sezonas jo toks užsitėse biški, bet gerai. Jo, ir kaip galvoji, čia paskutinę komandą jau, ar dar galvoji dar pasiblaškyti po pasaulį? Tu supranti. Dar gal nori Žalgirį grįžti dar porą sezonų suložti. Aš labai norėčiau šitą, šiaip ne į temą, matėt debesį, koks pareina. Jo. Žodžiu, aš tai labai norėčiau, kad šitas sezonas būtų kaip ir jau nu, paskutinis toks, žinai. Karjera baigta, ne? Jo, karjera baigta jau krepšininkės, bet, nu, ką tu gali žinot gyvenime? Aš jau kaip pasakau, kad jau šito gyvenime tai tikrai niekada nebus. Nu, tai suka pareina tada visom prasmėm. Jo. O kuo, pavyzdžiui, Edgaras dabar ypatingas prieš kitus gal vyrus? Kokie jo fainiausi bruožai? Jisai tiesiog moka mane kaip čia, taip žinai, labai gražiai apeiti. Vat jeigu aš pykstu, tai jisai nekreipia dėmesio į mane, žinai, Aha. ir palieka mane nu, pasipykti su savim. O, okei, okay. jau panika prasidėjo, jau bėgu vis. Tik tai bokalą nelieskit, nes man atro žaibų stiklą atraukė, ne? Astaliukų kojas geležinės. Nieko gero. Va. Žiūrėk, man tuli klausimas, o bus... Zaibis. 20 yra geriausi metai, ne, Natalija? Taip. Ir visą gyvenimą planuoji. Tik išeik į seną žodžiu, tai va dabar visi išsilaksti jis. Žiūrėk, sąžiningai, tu nu, tikrai laukiai, kada paskelbėjimas pirmą kartą pasirodys, ne? Taip. Ir tikėjus, kad tik išeisi ir dievus užpiks. nu, vat kažkaip, žinai, bet tas vis tiek karantinas, jisai nu, davė kažkokiu tais įdomesnių ja. Dalykų. Man reiktų prodiuserinio, Mantelį, kur tu esi? Darom per traukėlę, kol skėčius skleis ir pratesiam. Kur Mantas yra? Ne? Ne? Sakė, ne. Ne, jinai už pricą prileidus, taipo... okay, gerai, tai šnekam apie Edgariuką, nesimėtikim tarp Dabai. Temų. Jo, jisai labai pasigyri, nu, faini jūs tie santykiai. Lėsus. Stiek. Gal padarom per trukėlę trumpą, ką neš... Mantel, nedarom? Nu gerai, nedarom, nes nu, vis tiek čia šurmulis. Negyvus eteris. jo, tai nusipirkot, įsigijot namuką, gyvenot kartu, kaip su jo gyvenas? Labai neblogai su jo gyvenas, jisai gana darbštus, labai ūkiškas, žinai. Jisai prižiūri ūkį ir bites, žodžiu, visą žolę pjauna, žodžiu, viską prižiūri Edgaras pas mus. Jo. Jisai atsakingas už visus namo keturis kampus, o aš už dvasę. Jo, dvasė tai tipo už muzoną biškį, ne? Nu, namuose ir to būna. O kaip tu dvasę namie pakeli? Būna, kad ir... Darau kažkokius koncus namuose, tai dariau čia tokį per karantiną, iš namų jo. Visi matėm. Jo, matėt, ne? Aš tai žiūrėjau, man čia linksmiausia karantino dalis buvo. Aš, blėt. Kodėl? Dar neužteko, kad per tratą, blėt, audra prasidėjo. Dabar. Per tratą ten kitokia audra, ar ne? Iš žiūrovų pusės. Jo. Tai vis, va, jau matau, bet žiūrėk, iš gerosios pusės špritso daugėja. jo, iš namų koncertėlis, kaip tau pavyko į karantino sąlygom sumest, nes ten mačiau buvo biškiai daugiau ir kamerų buvo, trys kameros buvo, ne? Ir... Trys kameros, garsas, apšvietėjų beje, pavyzdžiui, buvo Edgaras, tai mes sutaupėm, žinai, nuo žmonių. Jo. Tai truputį, aišku, buvo žmonių, bet mes laikėmės saugus atstumo jo, nes kamera viena buvo viršui, kita buvo apačioj, nu žinai. O kam tu dūmų mašina reikalinga? Kad uždangstyti neligumus visokius, žinai, nu netikslumus kažkokius. Jo, jeigu... O tu girdėjai, mes kalbėjom per kažkurios paskalbėjimus, kad visi maži miesteliai, jie turi, blėt, atsiveža, jeigu įva kokią tvarą,
atsivelka 4 dūmų mašinas. Būna per tavo koncertus, jeigu koncertuoji mažesnė mieste, tai būtinai atsivež karočiai iš viso rajono, atsivež dūmų mašiną. Matai, yra tokių netgi atlikėjų, kurie labai prašo, kad būtent dūmų kaip tik ir neleistų. Man tai žmonių gail, iš tikrųjų, nes aiškiai ne visi pasiruošę buvo liučiai. Matau, kas kėčius atsinešė, bet sėdi vienas bičių su akiniais nuo saulės. Tu tikrai nesitikėjai šito, ne? Blemba, kažkaip net trikdo, sakyčiau, biškelį. Ja, padarom rimtai pertrauką, Mantel. Padarom pertrauką, jo, nes rimtai labai sunku. Davai, padarom pertrauką ir grįšim, pratesim šitą visą dalyką. Tuk, tuk. Jau pradėjom. Aš galvau, vėl pristavimas. Sveiki grįžę. Sveiki grįžę Kaunas. Kai pasistas pasakymas yra Kaunus užpylę. Ane? Tik atvažiuok. Nežinau, žiūrovai, nežinau, ar matė, bet kai pradėjo lyt, pastebėjai čia, kaip atrodo Sovietų sąjungų sugriuvo. Visi bėgo postų dalintis, skečių dalintis. Tai va, mes grįžom su Natalija ir labai malon, kad jūs grįžot iki pirmos dalies galo lygo 7 minutės, tai kaip ir nebelabai, ką mes bepradėsim šnekėti, žinai. Natalija, pradedam tada nuo paprasčiausių dalykų, ne? Kaip pildydavai klasės anketus tas, kur klausdavo, koks tavo horoskopo ženklas, pavyzdžiui? Vandenis. O kodėl, kai įvedi Natalija Bunkė į Google, rašo Natalija Bunkė svarstyklės? Čia ne visi pagausiai. Žinai, blondinė koldais. Žiūrėk, tau tokia įdomi istorija su svarstykliam gavosi, ne? Netikėtai, istorija įsikėlė. Su svarstykliam? Jo, neatsimeni šitą. Ai, dabar tik pagavai. Matai, aš ir iš pradžių, kai įkėliau, aš ne iš karto pagavau. O kaip iki tavęs priejo informacija, kad Natalija, biškį story vieną įkėlinį. Taip ir priejo. Dabar esame, man parašė vieną sekėją, kad sako, jau nepastebėjo ten svarstyklių, biškį matosi. Tai aš greit nuo jau išimiau, bet aišku, žinai, supranti, kad jau per vėlą jau senokiau, troliai vaikščiojo internete. Bet, nu žinai, aš kitos pusės, nu pofik, nu o blemba putė pamatė, nu čia žinai, nu... Norėtum, dabar galėtum parodyti. Nu, jeigu labai reikia, tai, žinai. Žmonės po 17 eurų mokėjo, žinai, kažką norės pamatyti. Lietuši. O kaip, gerai, ką tokio atveju, pavyzdžiui, kaip gaisra tokį gesinti, ne, darys story. Ir biškai pažvengti reikia, ne? Nu, tai pažvengiau truputėlį, žinai, kad, o, pamanyk, wow, čia, žinai. Paskui mes turėjome Godos gimtadienį, tai su pareigyte irgi pažvengėm iš to, žinai, kad čia tai nieko baisaus, nes svarstyklės visi matėt. Nu, žodžiu, taip kažkaip vis tiek visą tai reikia praleisti kažkaip per, nu, per juoko prizmę. Nu, ir ką, ir žinai, baisiai čia. Ja. Šiaip tavo visada yra toks, turbūt, nu, ginklas yra humoras, iš savęs pasijuokti. Bet kai žmogus mėgsta iš savęs pasijuokti, jisai tai pritraukia ir kitų juoką. Ta prasme, tai pritraukia, kad kiti mėgsta iš tavęs tada pasijuokti. Nu, nepastebėjai šitą? Nu, kad ir pasijuokia, nu ir ką, žinai, bet manęs tai netrikdo. Ta prasme, jeigu aš dažniausiai, žinai, svarbiausia nesiparinti dėl kažkokių smulkių dalykų gyvenime, jeigu ir kažkas nutinka, tai jau nutiko, tu negali pakeisti, tu negali grįžti atgal, tu gali pasimokyti iš to, žinai, tai kažkaip pabandyk, žinai, gyvenime kažkokių tokių, nu, pozityvių dalykų nu, kaip iš tos situacijos pasiimti ir tiek. Jo, o būna, vis dar būna, tarkim, internete randi kažkokių dalykų, kurie, nu, tikrai giliai įžeidžia tave. Nu, ta prasme, gal netgi tai ir juokas būna, žinai, komentarai, dar kažkas, atsakymą, istoriją, ten kažkokį. Būna dar, kur nuoširdžiai tavęs, nu, sunervina. Net nežinau, šiaip sudėtinga mane įžeisti, bet, aišku, žinai, kas liečia vaiką, dažniausiai būna skaudu, kažkokie tokie dalykai, bet, žinai, visokių gyvenime nesėkmių būna ir tu nenori, kad ta nesėkmė tavo kuo daugiau rutuliotųsi, tai tiesiog. Ja. O ta fotka taip gavosi, nes, nu, mėgstičiu į nogą po namus vaikščiai. Esi iš tų žmonių, kur mano chata, aš galiu rūbų nesidėti, ne? Taip, faktas, taip.
Ja. Matai, ten dar irgi tokia įdomi istorija, ten ir Edgaras vaikščiojo tuo metu, žinai, bet kaip jis nepapuolė į nuotrauką, žinai. Ja. Nes mes po dušo būdų buvom, žinai. Ja. Ir galvoju, po dušo mažiausiai sveria, mažiausiai sveria. Nu, nes rūbų nėra, žinai, reikėjo kažkaip parodyti savo svorį. O bunkus nebuvo chatoj to? Buvo, bet apačioj mėgojom. O ką jis, lemba, tu neįsivaizduoji, kiek daug klausimų žiūrovų gavom, ką bunkus pas tave tam chatoj veikia. Pavyzdžiui, gerai, pasakyk tu ir tada man bus labai įdomu sužinoti, kaip, pavyzdžiui, nu, Edgaras žiūri į tai, į vis, nu, į šitą situaciją. Žiūrėk, dabar noriu taip, žinai, pasakyti taip aiškiai ir padėti tašką. Kai žmonės galvoja, kad mes esam nenormalūs, tai aš galvoju, kad tie žmonės yra nenormalūs, nes man nėra normalu pykti su žmonėmis, žinai. Mhm. Ir man kaip tik normalu yra sutarti, tai yra mano vaiko tėvas ir fainai, kad jisai atėjo pagalbos arba patarimo, arba tiesiog, žinai, vat reikėjo jam išsiverkti ant pėties ir jisai atėjo pas mane. Man fainai. Tai, kad Edgaras tai priema, aš labai juo didžiuojusi, labai džiaugiuosi ir bunkus jam yra beproto dėkingas už tai, kad jisai galėjo tas dienas, kai ten, žinai, kita pusė krovėsi daiktus, nematyti to ir būti ten, sakykim, pas mus, pašnekėti su mumis ir tiesiog pabūti. Tai Edgaras reaguoja racionaliai, ne kaip kriminalistas buvo, ne? Įtarimų jisai, žinai, matai, gyventum su mumis, įtarimų tu neturėtum, žinai. O jeigu, pavyzdžiui, vieną dieną tiesiog aš pas tave pradėčiau vaikščiot, nu, taip, įsvečiuose, tai ar jūs greit atsibostų, kad aš pas jūs ateinu, pavyzdžiui? Šiaip pas mus, žinok, daug, ir Simutė būna, ir Jonas būna, tai prašau, užeik. Ja. Mes dažnai ir vakarėlius darom, tai, kokius nori, žinai. Tai tam namą ir pirkat? Didelis namas, ja, tai jo, ja. Mes ten galim priimti daugiau draugų. O kiek jau namo buvo įrengta, kiek patys įsirenginėjat, nes aš dabar irgi pats, nu, nuo nulio viską darau, tai antrą kartą nenorėčiau, pavyzdžiui, nuo nulio viską daryt. O pas jūs buvo... padaryta. Baldų buvo, ar ne? Ne, buvo. Mes pirkom namą, jame gyveno žmonės jau, bet mums nepatiko remontas. Mes pasidarėm tiesiog viską iš naujo. Mhm. Perdažėm, kažkur da statėm sienas, visus baldus paprašėm, kad šeimininkai išsivežtų ir viską susiprojektavom patys. Jo. Ir tai tu ir biški ir dizainerė pabuvai, ne? Žinai, aš tokia prijaučiu truputėlį tam, nes, kaip žinia, aš KTU studijavau statybą, tai, jo, ir... tai truputį, žinai, išmanau tų dalykų, galiu ten špakliuotojų biškelį patart. Bet trečiam kurse atsibodo, ne? Atsibodo, aš trečiam kurse sugalvojau, kad aš noriu išsikrausti tik Klaipėdą, mečiau mokslus ir nesididžiuoju tuo tikrai. Bet negali sakyti, kad man gyvenime nepasisekė labai, žinai, negali sakyti, kad kažkaip nesėkmingai viskas buvo dėl to, kad aš mokslų nebaigiau, žinai, gyvenu normaliai, tai... Jo, nu, tavo karjera yra pavydėtina, ta prasme... Kaip 20, iš nulio, kaip iš nieko. 20 metų, kaip iš paprastos Kauno mergaitės, jau 20 metų, ne, jau tavo Aha. karjera tęsiasi, grupių... Būta visokių. Jo, realiai, aš kai irgi researchą dariaus, pastebėjau, kad tu esi muzikui kaip Zuokas politikui. Su partijom. Tau su grupėm kaip jiems partijom. Pabūna vienoj, atsibodo, išėjo į kitą, tipo, grįžo viena. Ne, bet matai, kad aš pati tas grupės ir kūriau visada. Tai Iva buvo sudėta mano. Tai perikim chronologinę tvarką gerai. Iš tavo lūpų, nuo ko viskas prasidėjo tavo muzikiniai karjerai. Tai Iva. Iva, aš kažkaip susirinkau panas, buvo Goda, buvo dar tokia kita mergina, jis dabar Londone gyvena. Tai merginai išėjus tiesiog reikėjo kitos narės ir greitai per naktį sesė turėjo išmokti šokį, nes mes ten turėjom TV3-ose tokį filmavimą. Pas Šapragau? Ta legendinė? Ne, ten buvo naujametinis filmavimas, kur beje aš susipažinau su Zvonkum. Aha. Tai sesė išmoko šokį, aš pasiuvau rūbus per naktį ir dainavom, žodžiu. Ja, o pagal ką tu rinkai, pagal kokius kriterijus ta grupė Iva gavosi? Kaip ir jokios, žinai. Tipo, nu, sėdėjo trys autobuso stateliai, sakai, ble, gera grupė gautųsi, ne, iš mūsų trijų. O ko ne, va, ir matai, žiūrėk visai, ja. Taip, žinai, dar ir dabar, ir šiais metais netgi turim vieną koncertą. Ja. Tai gerai, tada buvo Iva, ar ne, taip. Ir kiek metų Iva gyvavo? 13. Labai daug.
Nu, žmonės, normaliai. Žinai, žmonės tiek negyvuoja. Lemba, per tiek metų visko buvo, žinai, ir pasipykusios buvom, ir susitaikiusios buvom, Goda buvo išėjo, paskui grįžo, žinai. Tai kažkaip fainai ir kažkaip ir koncertuodavom daug, daug Bet visko matėm. Tai... Ivo sudėtis irgi keitėsi, ne, per tą laiką? Kai Goda išėjo, tada atsirado Gintarė ir irgi labai sėkmingai, nu, sėkmingai sąlyginai buvo grupėje, vėliau dar dasijungė Jėva Stasiulevičiūtė ir tada grupė iširo jau. Ir dabar, dėl ko iširo? Dėl ko iširo? Ai, tai žinai, nepasidalinom biškai. Moteriški dalykai, ne? Moteriški dalykai, nepasidalinom vyrų. Ja. O nebuvo, žiūrėk, buvo labai fainos, gražios, panos, talentingos nebuvo. Tais laikais tokia biški, ta aplinka toksiška, žinai, kur... Gaus, kur produsai biški lenda, pamato jaunas panas, žinai, žiūrėk, jūs čia mum tą padarykit, mes jums tą padarysim. Ne, nu, nebuvo tokių nemalonių situacijų. Man kai sakydavo, kad ten, žinai, visos karjeros per lovą, tai nebent su manim per lovą čia, žinai. Mm. Tai čia ir nebaisiai, kas norės labai, žinai. Mm. Bet kažkaip aš to niekada nematydavau, žinai. Tarp panų nebent, žinai, būdavo kažkokių kivirčių, o jų tikrai būdavo. O dėl ko, vat, pavyzdžiui, pas panas grupiai, pas tris panas didžiausiai kivirčiai kilo? Dėl dėmesio. Dėmesio iš ko? Žiūrovų. Iš žiūrovų. Pavyzdžiui, tu pradedi pykti, kad jai labiau ploja, žinai. A ne? Taip. Ir, blema, man tikiai, o tu nesidžiaugi kaip tik už kitą narę? Tu pradžioj gali džiaugtis, o paskui nifiga nesidžiaugi. Paskui tave pradė nervuoti, žinai, nes žiūri, kad tu biškiau gesti. Jo. Tada išmeti iš grupės ir tada... Tai čia tavo taktika, ne? Gerai, Goda, žiūrėk. Biški, žiūrėk, per gerai, priauk 20 kg galėti. Bet matai, žinok, čia vat ir būdavo, aš nesuprantu Godos fenomeno, nes realiai, pavyzdžiui, Goda visą laiką būdavo tokia biškia apvalutė, žinai, aš būdavau tokio kudumo, aš įsivaizduok, aš dėdavausi į pasirodymą 10 pėtkelnių, kad atrodyčiau normaliai, nes mano kojos atrodydavo nu, tiesiog nesveikai. O Goda visą laiką būdavo tokia rubailiukė, op, žinai, ir vat jinai visada dėmesį visą turėdavo. Nežinau, ar jeigu tu esi su vyrai šnekėjus, nėra mums taip, kad jau kuolek. Va, aš ir sakau, va, tai dėl dėmesio, mes taip ir kovojam. Nu, ta prasme, neleknume gražumas. Aš noriu, kad tu suprastumėt, panas, jug, a ne? Ai, nejolė. Štai aš dabar... Pareigyti reikia. Viena palaigo. Tai, gerai, jūs, okei, okay, tai jau toliau tęsiam. Ivai Šyro, a ne? Mhm. Tada buvo popleidis, ar dar buvo kažkas... Jo, aš tada pradėjau solo karjerą, bet ta solo karjera mano tokia buvo užmygusi, tokia nelabai pasisekė, jinai man. O kas tau prodiusą gal chujovą turėjai? Tai aš pati savo prodiusę, žinai. Tai... Taip, žinai, biški nelabai gera prodiusė. Galvoju, jau viską moku, reikia Aha. ant savęs dirbti. Reikia prodiusė būti. Matai, ir Iva buvo ant savęs, nu viskas buvo ant savęs. Pas mane niekada nebuvo kažkokių vadybininkų, aš niekada neturėjau prodiuserių kažkokių, kurie mane stumtų, arba kurie derintų koncertus. Realiai visa tai, nu, yra, žinai, mūsų darbas. Taip. Tai buvai ta, kai sako, Boba su kiaušais. Pati viską pasidarydavai, žinai, viską kam nuspręd... buvai, kam esi, žinai. nu, aš matau, kad kiaušį neturi, fotkai mačiau. ant svarstyklių, žinai, tai... tai popleidis sukūrėt ekspronto, ar čia buvo toks irgi ilgas projektas? Čia buvo mano paskui sumanimas, kad aš norėčiau sukurti grupę, kuri būtų iš pačių populiariausių dainuojančių panų. Daug aš kalbinau, aš tada atsimenu ir Kariną kalbinau, visas aš kalbinau tada dainuoti grupiai. Tai kelintoj vietoj Katažina buvo. Jau už brūkšnio, kai man visada sakau, kodėl vestuvis nepakvietėjai, tu pirmus už brūkšnio buvai, Mantel. Tai Katažina reikia už brūkšnio buvo. Nu, ne, negali sakyti, Katažina yra fainas labai žmogus, jinai gera, jinai tokia pedagogiška, jinai niekada problemų jokių nekeldavo grupėje, tai čia žinai, galima juoktis, bet jinai yra čiotka. Jo, o jūsų Katažina buvo draugiam, kaip čia suformuluojant, jūs tapo draugiam, kai jau jinai su Zvonkum buvo pora, ar jūs anksčiau Matai, buvo draugės? Čia. Tai vat, užbėkim įvykiam už akių, Zvonkus, ir aš tada gyvenau su Bunkum, ir ja. Zvonkus irgi atvažiuodavo į svečius visada pas mus. Tai ir Bunkus tada vaikščiodavo pikts ir galvoji, blėt, aš Zvonkus vietoj niekad nebūsiu.
Ir dabar taip pasaulis sustatė, kad pats lampinėjo po chatą, ne? Žinai, aš bunku ir dabar sakau, žinok, čia tau yra šitas visas dabar vat šaršalas, žinai, čia tau yra lasda turi du galus, atsisuks tau suka kada nors, supranti, bumerangas atgal. Ja. Va, atsisuko. Jo, tai grįžtant prie Katažinos, jūs draugiam tapot jau po, nu, jo, ką tai, sakiau. Žodžiu, jo, su bunkum, kai gyvenau, tai ir atvažiuodavo zvonkus pietų, pavyzdžiui, žinai. Ir jie jau pradėjo draugausiu Katažiną ir Katažina sako, blemba, man kažkaip taip nelabai čia, kažkaip patinka čia mūsų tie santykiai su zvonkum, žinai, ką nuvažiuosiu, pažiūrėsiu. Nu, žodžiu, jinai taip lapiškai atvažiuodavo pasižiūrėti, bet suprato. Su tarčiuku? Su tarčiuku, taip. Nu, o pat iškepdavo į tarčiuką ar pirkdavai? Ne, pirkdavo, bet žinai, bet draugiškai. Jinai vat pažiūrėjo, kad nėra čia jokių, žinai, jokių santykių ir negali būti ir va, ramiai savo gyveno. Ir draugiaškas geriausias. Taip, ir draugiaškas ir ką. Nes, pavyzdžiui, žmonės, nu, paprasti žmonės, jiem yra, žinai, išsiskiria ir pamiršta. Mm-hmm. Arba yra keista būti geriausiam draugiam su buvusio vyro draugiu, ne, pavyzdžiui. O žiūrėk, draugauju ir su buvusio vyro žmonom, ir su buvusiais vyrais, ir normaliai sutariu. Ja. Irgi tokie biški prie keistesnių. Bet sakau, man tas keistumas mano yra normalus. O kur yra paslaptis išlaikyti gerus santykius su savo buvusiu ar buvusia? Lema, žinok, aš to pasakysiu, didžiaja dalimi turbūt reikia užsimerkti labai daug ką. Tuo prasme, tu turi nesiparinti dėl kažkokių dalykų, kad tave kažkada įžeidė, žinai. Ir, nu, žinai, tu, jeigu, pavyzdžiui, tavo draugas tau kažko pridirba, tu jam atleidi? Atleidi. Nu po metų. Nu, tai gerai, po metų, tai sakykim, tai bet vis tiek atleidi, tai bet po metų jūs vėl galite būti draugais. Ja. Nu, tai čia tas pats yra su buvusiais vyrais ar su jų žmonom. Bet tai čia ir yra grožis skirybų, kad tau nebereikia taikstyti su to žmogaus šūdais, ane? Nu, tipo, nes jūs, jeigu, nu, tarkim, čia aš kalbu apskritai, ne apie jūs konkrečius situacijos. Jeigu du žmonės priveda kažkas prie skirybų, nu, tai, nu, viskas, man atsibodo taikstyti su tavo dalykais, tipo, psio, einam skirtingais keliais ir čia yra visa ta magija skirybų. Taip. Tai kam tada... Tipo, kam skirtis? Jo. Nu, bet žiūrėk, bet nu nesutapo kažkaip, bet jūs kaip draugeliai būti gali, ai, tai supranti, jūs, tipo, bet tapot, mes geri gyvent. Draugai per tą laiką tapot, ne, nu, tarkim. Nu, sakykim, taip. Jo. Plus dar muzikiniai dalykai siejo. Nu, su zvonku mus muzikiniai dalykai ilgai dar siejo, su bunkum sieja vaikas, tai, žinai, top. Nu, su vaiku aš viską, jo, suprantu. Visi ką dar nesupranti. Nu, jo, iš tikrųjų nesupranti. O čia tu dėl to gal su gandrais tą šitą užsidėjai? Ne, čia vieninteliai švarus marškiniai buvo. Matai, šiandien buvo pirma diena per du metus, kai save pats rengiau. Tai va, toks ansamblis gavus. Nežinau, nelabai jau čia. Ne, aš galvoju, ar čia man palinkėjimas, ar čia tu savo nori palinkėti, čia nesuprantu. Ne. Natalija, jeigu aš lauksiuos, tu pirmas sužinosi. Oi, baig. Draugė mano. Ne, Natalija, man atrodo, mes kažkaip per maži, mes draugai net nesam, žinai. Nu, mes turėtumėm būti draugai. Ant labas, tai tu užvažiuok, kada mes sako, mes tokius tūsus, kas man sekat Instagram'e? O, matėjai? Jo. Matėjai? Labai daug. Tai, o kas, žinot, ką veikiau šeštadienį? Gėrėm. Tai šitą užsuk. Mes tokius, žinok, fainus baliukus būna pasidarom. Tikrai. Pas mus ten paskui, žinai, naktį tiek draugų užvažiuoja. Ten. Va tai, aš toks žmogus, kur man turi pakviesti pirmą. Taip, bet tai kviečiu. Gerai. Tai gerai, pakvies. Adresą ten kažkaip parašysiu. Žiūrėk, adresas vaikšto visur internete irgi. Man atrodo, pusė žmonių žino, kur tai. Tai aišku, kad žino. Gerai, tęsiam toliau grupių tą temą, nes man pačiam irgi įdomu labai. Tu norėtum į grupę jaučiu kokią nors? Aš galvojau, jo. Aš suprantu, kad aš pradėjau visai šudinai prodiusuoti nuo pat pradžių, bet žinai, jau dabar įsibėgėjau, tai galėčiau paprodiusuoti. O prodiusavimas, iš ko tavo prodiusavimas susideda? Ne, nes muzika žodžiai yra atskirs dalykas. Prodiusavimas yra renginius ten skambinėti, nu, pačiam, mane save taip, parduoti, išilutę paskambinti, taip, po aš Natalija Bunkė, gal žinot, gal galiu atvaryti. Ne, bet matai, kažkaip pavyko užaugti tie, kad man nereikia skambinti, man nereikia siūsti pasiūlymų. Jie patys man skambina ir aš tiesiog dėlioju grafiką. Realiai aš dirbu labiau administratorę negu prodiuserė. Kur jau net atmetinėjai skambučius, ne? Jau kaip dabar taip jau vyksta jo kažkaip. Bet dabar vat Edgarui permečiau šitą irgi, vat prie prodiuserio jau jisai. A jisai keli ragel? Geras prodiuseris? Neblogas jisai. Labai jisai sąskaitas visas labai gerai man išrašinėja. Pavyzdžiui, aš... 600 eurų. 6.
Šimtai su vienu pirštu, ne? Dabar jau jo. Ja. Sorry, kad nutraukiau. Nieko tokio. Mano tokia įda yra, kaip žmonės pastebėjo. Ir kada vėl užėjo noras įvat gaivinti? Kažkaip čia, žinok, buvo biški iš tokios nevilties labiau. Nu, šiaip šūdinas mano gyvenime etapas labai buvo ir norėjusi kažką tais padaryti vėl tokio kitokio. Nu, kažkaip pakeisti vėl savo gyvenimą. Tai sugalvojom su panom, kad o kodėlgi ne, kodėlgi neatgyvinus grupės įvą, bent jau laikinai. Darysim tol, kol mums bus fainai, žodžiu, dainuosim. Mm. Tai va taip ir vyksta. Tai po truputį, ne per daugiausiai tų koncertų gal, bet jie faini. Įsivaizduoju, trim panom ir ne visada gauni fainus užsakymus, ne? Ta prasme, būna dažnai, netgi privatai būna tokie, kur švenčia ten vyrų kompanija, ten kos 40 metis vyro ir galvoja, davai pasiemam įvą, ne? Jo, pasiemam mergų, kad pašoktų. Nebūdavo nejaukių momentų, kai per privatų kažkokį gimtadienį, per kažką... Matai, dažniausiai aš esu ta žmogus, kur statau viską į vietą, žinai? Tai koncerto metu, bendraujant su tais vyrais arba su tais užsakovais, aš stengiuosi kažkaip tai tą situaciją labai valdyti ir gal pati pradžia būna šiek tiek nejauki, jeigu jie ten žiūri į tave kreivai kažkaip. Bet dažniausiai labai greitai visą tai išsilygina. Nebūna tiesiog, kad atvarot ir tiesiog 40 vyrų susimėtė babkių ir užsakė jūs ir ne vieno gimtadienis tiesiog... Grokit dabar. Ir ką tu galvoji, mes tūsą negalim padaryti, oi kokį tūsą galim ant stalų pašokti, žinai. O būdavo tie užsakymai, gerai, mes jūsų tris dainas žinom, tai dabar jas grokit po 6 kartus. Ne, dainas. Nu kažkaip taip ne, ne nėra tekti. Žodžiu, pagarbiai žmonės normaliai, primdavo, jo, ne? Normaliai, jo. Ir, sakai, vieną koncą dabar turit su Iva, ne? Vasarą, žinau, kad yra vienas užrašytas, bet ir tai gali būti, kad jie atšauk, žinai, čia dabar, nu, negali žinoti. Nieko negali žinoti, bet tas lietus dabar čia, žinai, dėl lietus gali atšauk. Nu, bet žiūrėk, va, vis tiek, biškį atsigaivinom, buvo karšta labai, ja. O dabar, va, pats tas toksai ja. Oras. Iš žmonių nematau, kad kas būtų išėję, tik va, gal VIP-ai išėję, kur po 8 eurų mokėjęs. varam kažkur kitur. Ką dar nori, Natalia, pašnekėti? Net nežinau, galim paklausti publikos, ką jie norėtų... Ne, publikos klausimai bus antroji daly. A, ne? Jo. Čia bus gelbėk draugą. Jo, bus visokių klausimų. Dar apie Instagramą grįžtant, tau labai padėjo Instagramas, ne? Nu, šiaip tai jo. Ką tais... Oi. Taip, jo. Padėjo, nes, žinai, aš pradėjau kelti daugiau savo tokio realaus gyvenimo, žinai, Ir žmonės tai labai vertina. Jo, ta. Ir pavyzdžiui, iš pat pradžių buvo lyg ir neįprasta save kelti be makiažo, baisė, atsikėlusi kažkokia, žinai. Ir man pačiai buvo netgi nedrasu, nu, čia prieš kokius kelis metus. Bet kai tu tai pabandai padaryti ir paskui visiškai nesiparini dėl to, žinai, tai turbūt žmonėm ir fainai, kad tu esi, nu, įmanomai tikresnė, Bet kokiu atveju tu nesi tikrai iki galo, žinai, tam Instagram'e, nes vis tiek kažkur kažko tais nedasakai, neįkeli. Ne. O dėl to, būtent dėl tavo tikrumo, realumo, manai, tave renka dabar Delfi moterį metų? Aš manau, žino, kad šiaip, pavyzdžiui, atkreip dėmesį, prieš tai, pavyzdžiui, buvę rinkimai visokie, tai manęs net netraukdavo, net, nu, žinai, net nebūdavo. Bet manau, kad didžiąją dalim, jo, ir jeigu aš Instagram'e istorijose pasakau, kad pabalsuokit, žiūrėkit, stonko vieni taip, bet jinai tą patį padaro, pas ją tada pakyla iš. Ja, nu tai jūs dvi ir pirmaujat, kaip aš pasibėjau. Dar kažkas yra, dar Stasiulytė, man atrodo, ja. Dar trejetukas. Hmm? Nu tai realiai pirmas trejetukas yra pramogų pasaulio moteris. Nu. Jo, nu taip ir yra, aš dar šiandien žiūrėjau balsus, O tau daug reikštų, pavyzdžiui, tapti metų moterim, tau būtų čia pripažinimas, ar tai, tiesiog yra, jo, ar tai tiesiog yra trijų influencerių kova dėl kažkokio titulo. Nu, bet, supranti, tai iš principo nieko nekeičia, aišku, fainai, tam momentui turbūt paglostytų šiek tiek savimylę, bet tai tiek, tai nei visokio, žinai, tikrai esu gavusi kažkokius statulėlių, ten būdavo visokie apdovanojimai, tai turiu aš tų statulėlių, žinai, tai jos gražiai stovi man tiesiog, bet ja. kad jos man kažkokią reikšmę gyvenime, nu, teiktų, tai ne. Ne, koks pats maloniausias laimėjimas ar apdovanojimas tavo? Aš atsimenu, buvo žmonių apdovanojimai ir mane išrinko metų žvaigždė, man atrodo,
Ir tada turėjo gauti Statkevičius, bet Statkevičius tuo metu kaip tik neatvyko, jie apdovanojimus sako, hei, duokim Bunkiai. Tai va, tiesiog taip. O kaip tau šiaip visi tie apdovanojimų renginiai? Eini į visus, ar ne? Žmonės? Ne, tikrai ne visus. Ne? Tikrai labai netgi retai, kur galit mane pamatyti renginiuose. O kodėl tau nepatinka? Šiais metais buvo taip, kad iš tikrųjų tų renginių pas mane buvo labai labai daug. Turiu galvoje koncertų pačių. Pavyzdžiui, gruodžio mėnesį pas mane buvo 21 koncas. Tai nu, tikrai nespėjai apie ten kažkokius renginius, apdovanojimus. Tai kartais net nu, tiesiog nepatenki juos, nes tą dieną yra koncertus. Nu taip, taip. Elementus reik mokėti. Kam? O kuris mokat elementus? Kuriam čia, man kam? apie pinigus prakalbam. Yra tavo istorija, kad pardavėt 100 000 tiražų kompakto, ne? Su Iva. Pirmą albumą padarėt. Taip, jo. Taip. Ir ten su Zvonkum ant lovas išsidėjo, skaičiavot pinigus, nes ten nebetilpa nieko. Taip ir būdavo. Zvonkus iš principo yra toks žmogus. Jisai labai mėgsta skaičiuoti. Tai visą laiką grįždavo iš koncertų ir visą laiką krūvelėm tai pinigus susidėliodavo. Tai, nu, tais laikais, iš tikrųjų, žinai, kaip pagalvojai, tais laikais mes uždirbom, nu, nejuokingai daug. Mm. Tikrai. Laukiniais laikais. Laukiniais, tikrai. O nepasilgsi, kad blemba to laikotarpio, kai padarai 12 dainų, sukuri 12 dainų, išleidi kompaktą ir gali užsidirbti iš tų dainų. Nes dabar realiai visas uždarbis yra iš gyvų pasirodymų. Jo, tik tai koncai. Aišku, nu žinai, dabar jau tos dainininkės, kurios yra ir influencerės, tai dar ir iš influencinimo nejuokingai irgi galima uždirbti. Bet aišku, tais laikais tai būdavo ir kompaktų leidyba, ir autoriniai pinigai. Tai nu, nerealiai daug. Tai dabar sunkiau, ne, biškai pradedančiam, pavyzdžiui, atlikėjai. Aš iš tikrųjų net neįsivaizduoju, kaip dabar reikėtų prasimušti pradedančiam. Nu, ta prasme, tikrai labai labai sudėtinga. Ja. O kaip darbė gyvų pasirodymų? O gerai, iš ko daugiau uždirbė? Iš Instagramo ar iš muzikos? Nu, matai, pavyzdžiui, per karantiną tai muzikos kaip ir nebuvo, žinai. Tai, nu, nebent Google'as moka už YouTube'o peržiūros, bet... Mm. Bet šiaip tai visa, per karantiną buvo vien tik tai influencinimas ir mano, nu, ten aš turiu kelis verslus dar, tai iš tų verslų. Kelis, tai gėlytės, ne? Gėlytės ir tada turiu kosmetikos kompaniją, tai dar tenais visai kapsi. Ja, prisiduri. Žinai, žinai, euras prie euro, žiūrėk jau 10 000. Tas namas, žinai, jį pats nepasistatė vis tiek. Nu, taip. Ne, aš... Namas yra paskola, žinai, tai aš tiesiog turiu hipoteką ir moku paskolą. Iki kelintų metų pasiskaičiavai. Blemba, žinok, iki, man atrodo, iki pensijos. Mm. Jau ta pensija netoli. O nespaudžia tavęs, pavyzdžiui, pasiemi paskolą, neina... Neįjanai galvo tas blogas mintis, aš po 5 metų gal jokių pajamų neturėsiu, kaip aš paskolą. Bet pas manimą, tai yra ta tokia mintis, kad biškį pakaupti, tada biškį atiduoti, vėl pakaupti, įnešti ir, žinai, eikti šiandien. Žiūrėk, Natalija, aš traukiniai važiuodamas sugalvojau 6 idėjas TV laidom. Aš produsuočiau, o tu dalyvautum. Dalyvaučiau. Nu, taip, tu pasakyk, ar tave domina tokia idėja laidai ir ar paėtų tą laidą? Gerai, okay, darom. Gerai, žodžiu, jūs su Edgaru, su Deividu ir Katažina, keturiese, lošėt pokerį iš kešo. Nu, žinai, prieš 10 metų buvo labai populiaru. Bet aš net nežinau, kaip jį žaisti, žinau. A ne? Išmokysite. Mm-hmm. Čia per mėnesį gali išmokti. Tiesiog lošėt prie vieną stalo, arba durnių galit lošti. Okay. Viską rodo per teliką, sėdi, šnekat apie meilę, apie nelaimės. Ir laida vadintus Čirvai ir Zvonkai. Kaip galvoji, bet jeigu mes dadėtumėm dar kitą porą, tai galėtų dar ir kitaip vadintis. Jo, nu. Kaip dar? Nu, ar punchline'ą uždėsi tu? vynai. Nu. tai dalyvautum tokiai kortų laidoj, sakai, ten padarytumėm, žinai, ten, nu, atlyginimą 500 eurų ten pasifilmuoti kartą per 500 mėnesį. 500 eurų per mėnesį vieną kartą? Jo, aišku, taip. Ten porą filmavimų. Kodėl tenai. Ne? Jo. Taip. Išmoks pokerį lošti dėl to. Nu, aš galiu daug ką išmokti realiai. Nu. Imli tokia. Ja. Bet ar dar šitam amžiai dar mūsų dar išmokstama, ko nors? Aš jau viskas užbrėžiu breik. Jau tau neįdomu? Aš jau esu per senas, kad naują parduotuvę išmokčiau. Žinai, kur įeini į naują rimį, įeini ir, blėt, nesu šitoj buvęs, einu iš šitos, nes man per sudėtingai. Tai čia iš tikrųjų taip ir yra. Jo, jo. Bet dar išmoksim dalyką. Jo, dalyvauti. Dėl pinigėlį išmokti. Gerai. Dabar realybės šou, kur vienam name gyvena visi tavo buvę partneriai.
jie ten šneka, pykstas, daužas, valgy daras. O švedėja. Jo. Ir su marijampolietišku tokiu akcentu šneki. Na, sveiki, salos dalyvė. Blemba, šitą uždyką galėčiau šitą daryti. Uždyką, jo, šitas būtų geras. Blemba, būtų žiauri geras. Jie kiek dubasintųsi ten visi. O Jėzu. Vadins Natalija ir visi jos vyrai. Labai geras. Jo, jo. Kiek laiko prireiktų, kol Edgaras vis prismauks tavo buvusius? Nu, žiūrint į Edgarą, žinai. Jo. Žiūrint į Edgarą ir į buvusius Natalijos vyrus, jo. Žinai. Tai, o dar jeigu Edgaras draugelių pasikviestų, žinai, prie namo ten prieitų. Na, tokį išėk paruki. Žiūrėjau. Skambutis draugui. Draugų pagalba jums. Sūnus skambina, vėliau. Sūnus visada gali palaukti. Man toks devizas. Vaikai visada palauks, kurie pas kitą mamą išeis. Ne, pas tėvą jisai. Ai, pas tėvą gali išeiti. Jo, tėvas, negi ką veikia dabar. Vienas kimarin. Jo, realybė šau visai geras. Geras, geras. Būtų, žinai, atsvara tam moterų namui. Žinok, šitą tai tikrai uždyką vešiu. Jo. Tikrai man žiauriai patiktų. Ir šiaip tai gera mintis, blemba. Nes tas moterų namas man kaip vyrui per daug verkijos, ten per daug bednelina, atrodo. Žinai, moterim įdomu, bet aš manau šitą šau būtų ir moterim, ir vyrui. Dar, žinai, dar į šitą, į tą, vat, reiktų kokią moterį dar įmesti. Žinai, vis galima būtų įmetinėti po kokią nors vieną. Viktorija. Aš tą patį norėjau sakyti, mintyse buvo, bet dar nedrįsau, ne, bet labai gerai. Žinai ką, būtų geriau krikštatė visą vaitį mes. Aš šitą temą neištamiamą ir, sorry, visiems, kas susijęs, tai sorry. Gerai, einam prie trečią realybę šau. Policijos realybę šau. Kaip farai, beveik kaip farai, kur du farai, tai Edgaras ir Aleksandras iš Rondo, važiuoja iškvietimus aiškintis būtinių konfliktų, ne, ir kai nepavyksta jiem vyriškai išsiaiškinti, tada tu įeini su savo moteriškais patarimais. Aš įeinu su kamera, žinai, kaip jums negėda dabar? Jo, ir vadintus, o trečius geltonus. Sakiu, laida buvo prieš daug metų. Ne? Jo, tai ar tu pasirašyt, tu nebuvai niekad, aš ten kažkaip policija, žvaigždė ir policininkas, ne. Kur paimdavo ten, taip, žinoma, žmogų ir nebuvau, policija važinėdavo, ne? Kaip tau tokį, pavyzdžiui, idėją pasirašytum, blemba, bet žinok. Spręst. Nes tavo, žinai, tu, aš pabaigsiu ir tu atsakyk. Tavo balsas tas toks... Įkyrus. Jo, aš, pavyzdžiui, gerčiau chatoj. Ir būtų būtinis konfliktas, aš išgirčiu tavo balsą, nutilčiu už kart. Žinai, toks mamos ir mokytojos viename balsas. Toks labai kur nuramino ir pastato į vietą. Nuramina, tai kaip tik nenuramina. Mano toks yra skardus balsas ir kaip tik labiau dar iššauktų konfliktą, žinai. Sakai? Aš manau, nu nebent prigėręs baisiai vyras ir jisai, žinai, ir jisai bijotų biškelį, žinai, ne. Toksai. Nu. Jeigu tu būtum elgtumės kaip iš 2-4 valandų, kur Edgarai, paimk jį, aš palaikysiu kamerą, paimk jį, arba kaip tavo sesuo gyvena, žinai, tai taip išprovokuotum, bet jeigu ateitum, žinai, moteris vis tiek deskaluoja tą situaciją visokį, žinai, kur trys vyrai stumdas, jeigu moteris biškį kiš savo nosį, tai čia kaip tave pagalba, žinai, įeina ir moralizuoja, žinai, nu kaip šitaip galima, nu tai vat nebent kažkaip čia taip bandyti. Kur, taip, darykit duris, bunkė atvažiavo. Eik, ahui, bunkė. Ir stovi prie kutės daužai. Ne, o tada įeina Edgaras už to. Ne, šiaipjaunam duris. Ne, o tu, pavyzdžiui, Edgaro, tu pasinaudoji Edgaro fizinę formą. Ta prasme, tu jeigu kilo koks konfliktus, tokai Edgarai, jisai mane apipylė. Tas šviesus. Ne, ne, šiaip aš labai nekonfliktiškai ir aš stengiuosi vengti konfliktų. Čia aš turiu vieną tokią kolegę, savo grupės narę, kuri, jeigu labai išgeria, labai konfliktuoja, žinai. Tai nesakysiu. Katažina, aiškiai Katažina. Ne. Katažina, ne, niekada. Goda. Prasme, stapidovai Goda. Goda yra tokia. Pareigytė. Ne. Sutikėk, liko, kas dar liko. Vardink dar, nu dar, kokios dar yra. Iš Papleidės, Stasilevičiūtė, Liepa. O. Yeah. Tai jinai mėgsta labai... Bet iš tavis ištraukti paslapti. Tiesiog reikia pakankamai ilgai spėliot, kad prieitų... Žiūrėjau, paklaus, kieno vaikas, bunkaus ar krikštatėvė? Nesakys, bunkaus? Ne. Krikštatėvė? Lema, Natalia, nu, superinės, rimtai.
Rimtai. No. Tai žinai, va, šitas realybės šou ne tiek geras, kiek prieš tai. Jo, gerai. Prieš tai buvęs. Gerai, turim, įsivaizduo, vieną turim išrinkti. Jo, ne? Taip. Turim vieną išrinkti, gerai. Jo, bet... man prieš tai geresnis. Mhm. Gerai. Paskui galėsim dar žiūrovų paklausti, nes įtariu, kad irgi turės. Galės paplot, jo. Čia toks biški japoniško game show parodija. Žinai, tie japoniški labai tokie įdurini būna, sakė. Gerai, tu aplink savo tą namą apsistatai visokius pastų, kliūčių, ane? Oi, čia man ir reikėtų, no. Jo, nu tiesiog reikėtų biški padirbti. Ir ten mačiau, ten pas jūs, kai užlyja, ten toks pelkė gaunas, ane? Tai prislapstai visokius spyglių, ten peilių, butaforinių dalykų visokių. Ir gatvės pusė visur žodžiu. Ir paskambini visiems žurnalistams, visiems portalam ir sakai, gelbėkit, Edgaras mano rūbus degino šašlikiniai. Ir tada visi žurnalistai bėga į tavo chatą fotkint, o ten kliūčių pristatyti. Žodžiu, tokie šipilės. Aš esu link tokie šipilės linkiu. Ir jie ten bėga, griūnų, tai jos akmenis mėtai visai, žinai, vadinas bunkės pilis. Sudomintų toks ar per daug darbą būtų biškai? Blema, matai, žinant Edgarą šiaip jau ir jo tą tokį... Jisai labai geras sėklys yra. Mes esam kameras įsistatę namuose, žinai, nu, lauke. Jis vieną į mėgamą atsukta, aiškai, kur po to peržiūrėjom. Transliuojam, žinai, Instagramui. Ja. Tai, žodžiu, lauką vis... Buvo šiaip, leisiu pabaigti, bet buvo... Gera šita irgi, ne šita... Va šita jau net ir žiūrimiausia būtų laida. Tiesiog paimi lauko kamerą, pasukai 108 į mėgamai ir transliuoji visą par. Šitas realybės šou irgi būtų toks neblogas, bet žodžiu, kalbant apie kameras, tai Edgaras, nu žodžiu, lauką visą mato. Tai prie jo akis nepraslysta nei vienas kurjeris, nei vienas užėjęs į sklypą. Ja. Ir, o šiaip yra buvę įsibrovelis, koks ar girtas į kiemą, jie netyčia buvo? Ne, yra, kažkada buvo, kai Discord ne viena pana atvažiavo prie sklypo, pradėjo filmuoti Edgarą, nu žinai, jis nepasimetęs, sėdom mes greitį mašiną. Jisai savo teisės žino? Jisai savo teisės žino, žodžiu, sėdom į mašiną, pasigavom tą mašinytę, kuri buvo privažiavusi prie namų. Ir pasikalbėjom su jais, nu taip žinai, gal aš labiau parėkavau, aišku, už valandos atsirado visą tai Discord'e, nu bet ačiū Dievui, kad šiaip, pavyzdžiui, Discord'nės tos panos kaip tik jai sakė, tipo, ką tu ten darėjai, iš visko tu ten važiavai, žinai. Jo. Tai žodžiu, pro Edgarą akis niekas čia neprasidys. Jo, tavęs, kai turėkavai, nefilmavo tavęs, kai ten būna, žinai, aš kur policija filmavau. Filma. Čia aš filmavau, turiu tą video, galėsim parodyti. Bet Discord'as dar tau gyvenimą negad... Ne, nu... Žinai, matai, aš jo neturiu. Man jeigu reikia, tai kažkas tai parodo, bet šiaip aš ta prasme... Nu ir gerai, nu ir yra jisai, o ką, ir ką. Nu tai jeigu žmonės nori kalbėti, nu ir kalbėkit, žinai, nu ar čia problema. A tau problema, kad šneka apie tave. Ne problema, nu ir man ne problema. Ja. Gerai, tada penkta idėja muzikinis šou. Muzikinis? Jo, šitie eina. Su manim. Jo. Tu esi komisijai. Aha. Esi mačius balsą, ne? Nu, taip. Tai tu renki savo naują grupę, ten vėl Bezibrazdėje, ten koks tavo, esi pagalvojus, koks naujos grupės pavadinimas būtų tavo, kam per 40? Irgi galėtų būti. Kaip pušino šokiai. Tai va, tu sėdi ir tau veda dalyvės ir tu renki tiesiog ne kaip X-faktoriai ten kas finalais, bet jis tavo grupė. Bet priešingai negu balse, kur iš balsą tik tai renka, tu renki negirdėdama vapšė, ką jos dainuoja. O tiesiog kaip jos šoka, kaip jos juda, žinai, jos nedaino žiopčiai. Tai šiaip, jeigu taip, žinai, nu, atvirai kalbant, tai praktiškai jį va taip yra atrinkta, žinai. Aš labai tikėjausi, kad tu tai pasakysi, nereiks man tai pasakyti. Taip, bet žinai, bet tam visiškai tai netrukdo 13 metų uždirbti iš to pinigus, tai. Jo. Bet žiūrėk, per tiek laiko išmokom dainuoti, išmokom biškį, nu, saliginai, bet sakykim, nu, vis tiek dar, žiūrėk, 20 metų scenoje. Tai. Tu sakai, kad tu labai gerą klausą turi, bet balsas biškiai atsilieka. Balsas mano, žinai, nu toksai jisai keistas blemba, nu bet klausa mano nereali. Ta prasme, aš labai gerai girdžiu. Ta prasme, girdi už kilometro gali atskirti koks paukštis čiulba, ne? Kaip Superman. Gerai, šitas matau nebuvo pats. Ne, šitas ne. Bet pavadinimo nežinai. Balsas nesvarbu pavadinimu. Nu, du juokiasi, tai va tiek ir žiūrėtų tą laidą. Gerai, paskutinis. Žinai amerikonišką laidą Who's the Father?
Ne. Ne, nu tai gerai, panaši laida. Panaši laida. Žodžiu, pokalbių laida, visai šeimai, visa šeima gali žiūrėti. Susėdint sofkutės, pas tave eina žymios poros, ne? Taip. Su savo vaikais, jis ten sėdėt, bazarinat, žaidžiat ir po valandos tu turi pasakyti, ar tas tėvas, ar krikšto tėvas. Bet aš pagal juoką suprantu, kad šita tema domina labiausiai, žinai. Tokiai Lietuvai gyvenam. Nu, tokia realybė. Ja. Dar papų nepalėtėm, kur tavo subliuškusi, tai dar prie turiks. O, nes, čia irgi žiek nieko. Žiek, įsivaizduok pasikalbėjimus kaip Iva, ane? Net jeigu ir atsibodo tas dainas, vis tiek hitus reikia sudainuoti. Nu, taip. Tai va, tai reikia ir apie pops reiks irgi pašnekėti. Normaliai, žinok, aš kaip tik vakar pas chirurgą buvau pasikalbėti. Tai ką sakė? Gerai viskas. Ane? Gerai? Gerai viskas normaliai, kol kas nesubliuško. Gerai, pasakyk savo žodžiais. Kas ten buvo, nes irgi labai daug klausimų gavom. Tiesiog reikėjo profilaktiką biškį padaryti. Ne. Pas mane komplikacija įvyko. Ai. Ne, čia nesprogo jisai ten, netrūko, bet pas mane užaugo dar vienas. Nu, jeigu taip jau abstrakčiai kalbant, žinai, tai užaugo ant papas. Ai, bet tai kai kuriem pliusas, aš ne, vyram kai kuriem gal čia nėra problemų. Švarcinegeris turėjo filmą su ateivę moterim, kur buvo su trim krūtim. Tai, ta nuotrauka... tai čia iš principo taip yra, žinai. O tu išsigandai, tipo, kad... Ne, nu jisai tiesiog buvo dvigubas toksai didelis, žinai, didesnis. Ja. Didesnis negu kitas. Tai tiesiog reikėjo tai tvarkyti. Čia ja. Vadinama kapsulės kontraktūra. Ai, tai jau įsėdėdama, laukdama pas jį perskaiti žurnalą, tą visą, ne, kur medicina ir aš. Gerai, tai šeši projektai praėjo įmam namą, ne, su tavo vyrais buvusi. Šita laida geriausiai. Jo, aš manau, kad šitas geriausiai, manau. Jo, šitas būtų įdomiausiai. Matai, man svarbu imtis to, kas man patinka, tai jo. Šitas man patiktų. Jo. O kaip manai, kiek šansų, pavyzdžiui, kad Zvonkui kalbėtumėm tokiam projektui? O, jį kalbėtumėm. A ne? A, jo. Mes tu viską... Jo, Zvonkus jisai idėjinis toks yra labai. Žinu. Gerai, Bunkus tikrai ateitų, nes nieko veikia. Gerai, kiek dabar reikia Edgarai kalbinėti tokiam projektui? Lemba, čia, žinok, čia realiai tai būtų sunkiausia, bet nu, viskas priklauso nuo to, kaip aš gerai kalbėsiu. Aha. Aš žinai, aš manau, Edgaras būtų tas, kur pirmas dvi dienas tiesiog nenori su nieko velti iki virčius. Vienas sėdi, valgo. O paskui pripisa. Jo, virtus kiaušinis, žinai, baltymų. Ir tada pripisa. Ir dabar aš tau pasakysiu, ką galvoji. Tau pasakysiu. Ir tu duhas. Jo, Natalija, tai ir tau net pasakysiu, ką apie tai galvoji, kad įtraukiai mane. Taip ir būtų. Jo. O Dilys dar netvarytų nusifilmuoti kokiam epizodiniam. Ne, aš žinok, net nežinau, kur tas žmogus yra, bet surastumėm, ko mes negalim surasti. Discordas rastų viską, mes galėtumėm jas pajungti. Tai. Ja. Aš, jeigu Discordas panaudotų savo galias teigiamiam dalykam, mane kiek žmonių rasti. Ja. Bet jos ir randa. Jos ir randa labai daug teigiamų dalykų. Vaikus randa. Gerai, einame per traukėlį. Aš dar norėčiau pabaigyti dar kitą, bet mini tokį žaidimų, kas sužaisti. Nu, vis tiek, tie žaidimai padeda prasijūdinti. Okay. Tegu šiam devyniu eina apšilinėti balsus. Aš net pamiršau pasakyti, kad šiam devyniu dangoje per pertrauką. Nu, draugės visos. Bernai, įsivaizduojat. Prasme, jo, paplokit panelėm, nes aš taip pasakysiu, jeigu man... 18-mečiui būtų kas pasakė, kad per vieną vakarą aš pasėdėsiu ir su Iva, ir su šiam devynė, aš būčiau būdų inkstus atidavęs. Tai varyčiau su šlapimo maišeliu, vaikščiau visą gyvenimą, tiek tas maišelis varinėjo šlapimo. Man čia yra didelė diena. Nu, va, rimtai. Tai... Nepraėjo ne 20 metelių, žinai. Jo. Ir fatkyti irgi pasidarysim, eisim mane. Gerai, kitas žaidimas vadinsis ar atsimeni savo lyrikus. No. Aš tau greit padainuoju žodžius ir tu turi greit pratesti. Jeigu publika greičiau pratesia, negu tu, nelaimi prizą. Gerai. Aš tipo dainuosiu. Matai, aš priešingai negu tu, aš neturiu klausos, bet mano balsas kaip angelai. Labai gerai. Varom. Gerai, dabar tau, aš nesakysiu kokią dainą, kad tau sunkiau biškai būtų. Gerai. Reiks tau tris žodžius pasakyti. Bet tu žinai šitą, kad aš galiu dar dakurti. Šiaip aš matai, gyvenusi esu su Zvonkum, jisai momentiškai viską kuria greitai. Tai aš dar galiu dakurti. Nu gerai, varyk, davai. Dainu. Jeigu publika žino, pratėsiu. Gerai?
Gerai, pradėsim nuo turbūt lengvo. Oi, pala, kaip čia per diktantus daro. Aš esu akla. Bet klausa gera. Žinai, negali viskas vienu metu veikti. Aš, gerai, nesakyti. Gerai, aš pabandysiu gal dainuoti, bet jeigu neįtempa, žodžiu, nesvarbu. Gerai. Lašas po lašo, į mano langą stiklą. Daužos lietum viltys. Jo, jo. Gerai, šaunuolė. Maladės, paplokit, Natalija. Atsimena savo paskutinę dainą. Nesvarbu, kad visai suprant, ne tose, ne tose, jinai, jo, bet štai, žinok, iš manęs tokia ir dainininkė. Aš net taip, į mano langą stiklą, aš perskaičiu į mano langą stiklą. Aš skaityti net nebemau. Nieko. Žodžiu, gerai, supratai. Gerai, toliau. Galite iš priekio, galite iš šono. Maivytis prieš objektyvą, mums malonu. Jums malonu. Ai, mums ar jums, koks skirtumas? Gerai, užskaitam, ne šitą, užskaitam. Užskaitam šitą. Dar žinau, įsivaizduoju. Blema, dabar šitos melodijos neatsimenu, tai tiesiog paskaitys. Tiesiog jos nežinai, nu. Jo, nes čia mažiau man žinoma daina. Niekada gera mergaitė nebuvau nuo mažens. Berniukais manipuliavau. Niekada gera mergaitė nebuvau. Nuo mažens. Gerai. Velnės manie gyvena, yra daina, jo, ne, kelintų metų čia daina. Žinok, nežinau, kelintų metų, bet jau godos tada nebuvo, bet šita daina yra grinai apie mane. Taip, velnės manie gyvena, aš valdau intrigų meną. Tai kur dar tie buvo mokykliniai sijonukai, tie tokie kasytės. Taip, taip. Nu, tu žinai, kaip vyram įtikti. No. O čia, aišku, pati sugalvoji šitą imidžą ar šiaponiškų hentai? Šiaip čia biškino Britnės kopinau. Taip. Aha, ai, pati... jo, jums įtrėvė. Kurioje dainoje jinai buvo su šitais rūmai? Pradžia jos buvo visiškai. You drive me crazy, gal? Kažkokia gal ne, gal dar mokykloj ten. Jo. Turi dar dainų? Turi dar dvi. Jeigu abit, bet sakai, gausi prizą. Jeigu ne, nesakai, negausi prizą. Kaip minėjau, publika gali pasijungti, bet kažkaip nepasijungi. Gerai. Ir niekas nelies karštos. Jis mūsų melis pilies. Yes, teisingai. Bet svarbiausia, ir neiškart supratau, kuri daina, bet aš... Nu, gal... Nes per tiek gerai dainuoju. kur savo dainu net nepažįsime. Čia yra Aš savo laimę radau. Taip, taip. Ta daina 2,5 milijono peržiūrų, man atrodo. Jau, ne, ne. Ne, šita daina, ne, šita man. Ne, man atrodo, šita gal pusę milijono dar. Gerai. Gerai, dabar šitą irgi nežinau, kaip padainuoti, pamiršau tempą, bet paskutinė. Tyliai nurenka kim, gaisras ir tu degi. Meilė degti gali. Nu, šaunuolė, šaunuolė, Natalija. Ta prasme, koncertai visi atkalti, dainos sudainuotas. Mes tau turim dovaną, nors dovanas antrai daly dalinam, bet turim tau dovaną ir pirmoji daly padovanojam. Su Bertuliu sugalvojam medinės svarstyklės, kad neatsispindėtų. Galėsiu nuogą fotkinti, kiek tik nori. Tik, nu, vat, nebent nuo skaičiukų kažkas gali, žinai. Blemba, bet... kokia jūs krūti. Jo, ir plus labai. Noriu pagirti labai svorio numetį daug, papasakosi, kaip antroji daly. Tai ką, ačiū už pirmą dalį, ačiū, kad likot per lietų. Ir, wow, pasitikit 69 danguje, geriausia grupė Lietuvoje, po Ivos. Tuk, tuk. Unikalus Unika vanduo. Vienintelis toks, turtingas natūralių jodų, tokiu, kokiu kvėpuojame prie jūros. Dabar jaustis gerai, atrodyti jaunai galite visada. Natūralus mineralinis vanduo Unika. Vanduo tavo jaunystei. Ką reiškia būti savimi? Tai žinoti, ko sieki ir kuo tiki. Tikri dalykai nepaklūsta laikui. Koks bebūtų jūsų tikslas, būkite visą galvą aukščiau. Volfas Engelman su folija, skardinės apsaugai ir švarai. Tai mūsų laikų etiketas.
užteks pizdėlint, laikas padainuot. O jūs eisit šokti ar sėdėsit, kaip čia dabar? Muzika, užėm, vasara. Nu, pasėdėm, pasėdėm. Dabar. Rimtai vasara? Ką tik lyjo? Vasara atėjo. Vasara atėjo. Visi? Ne, taip nieko nebus. O galima, kad visi dainuotumėm kartu. Tik esam čia taip smagiai susėdę at formo kemelėje. Pavadinkim visi kartu. Kaunas. Vasara atėjo. Jūs? Nežinokit, nesigaus taip, nes galas nedainuojamės. Mes nedainuosime, jeigu galas nedainuos. Galas galiukas. Ar jūs mus girdit? Prisijungiam. Vasara atėjo ir prasidėjo. Vasara atėjo jūs. Ir prasidėjo. Ir man, važiam. Dainuoju šią
kojytės, jos labai ilgos, jos tartum smilgos. Dinoru. Žinokit, po Dinoru mūsų velniškas greitis. Geidžiamiausia daina iš mūsų viso playlisto. Kam patinka šita daina velniškas greitis? Pakelkit rankas. Gerai. Kam merginas žiauriai patinka šita daina? Pakelkit sijonus. Matau, kad aš irgi pakelčiau, jeigu turėčiau sijoną. Velniškas greitis, dangiškas greitis, mes važiavome. Pas mane nėra vietos, mažas kotičius. Ir nėra kur dėtis. Aš išpratėjau, važiuoju pas tave. Tai važiuokim. Goda, gali papūsti. O, reikia ventiliatorių pasukti iš šono. Galima? Ledinę taurę vyną ir viskas dėl nenadėlio, dėl mylimo vaikino. Išmesiu cigaretę, tiesiog savo įlaipyrį. Čia kažkada užtiko mus labai tik ta kaimynė. Atseksiu palaidinę, priseksiu tą dirželį. Ir nesvarbu, kad skyra mus labai labai daug kelio. Paspausiu aš pedalą, pasukusi raktelį. Velniškas greitis, važiuoju pas tave.
Paplokit, kol atsigausim. Mes taip pastovėsim, taip? Va tai, labai gerai. Labai gerai šitaip stovėti, ne, Guoda? Nu, laikaisi tu ką nors ten, ar ne? Ką? Ką labai patogu, žiauri patogu. Nu ką jūs? O Dieve, kaip karšta, jums nekaršta? Ką? Nusirenkit. Tai kokia kita daina? Ar Nilka. 16 metų... 16 metų, žinokit, tai buvo gėdingai seniai, kad net baisu. Iš tikrųjų, manęs tėvai nepalikinėdavo vienos namuose, kai man buvo 16 metų. Tai ar jūs norit skrist? Ar jūs turit sparnus? Nematau jūsų sparnų. Iškelkim sparnus į dangų. Ten, kur ką tik taip lyjo ir žaibavo, bet mums vis tiek čia šį vakarą gerai ir mes skrendam. Važiam! Mes nerealios, o
plaukit. Tik detalės. Jau gerai. Sakai? Kodėl sustojot? Ačiū labai. Mes devintam tangui ir galbūt šią naktį aš mylėsiu. O taip. Ane. Vyras dar to nežino. Devintam tangui, judam! Dabar reikia labai. Jau uždėjai? Vienas, jau. Du. Mes devintam.
Žinot, me... ačiū. Žinot, mergaitės gaila, kad tas Bertulis nedaug sumokėjo, žinai. Padainuotumėm daugiau. Jo, padainuotumėm daugiau, bet liko paskutinė daina. Jo. Mūsų Natalija pasakojo, kad Ivai yra 13 metų. Jokas. Mūsų grupė jau 17 metai. Va, kokia didelė jau, mama. Va, ir vaikai. O, tai gimdom, tai skiriamės, tai žemėmės. Ir tai yra mūsų grupės istorija, legenda. Dalis. Ir mes norim jums palinkėti geros vasaros, daug gerų surprizų. Deimantų mašinų. O jeigu iš tikrųjų, gero gyvenimo, būkite laimingi. Ir kad korona daugiau mūsų ne... neužpultų. Neužpultų, ačiū. Ačiū jums.
sunkia. Ačiū. Tuk, tuk. Mes neturim dainų. Šeštadienio vakaras tu viena, visi namai tavo valdžioje. Bet ne, šiandien ketvirtadienis, palauk, nedaug. Jo. Jeigu realiai iš tikrųjų, tai sakė, teikit vono ar pakartotis? Ai, supratau. Nu ką mes galim pakartoti? Tai 16 metų. Viską iš nu... Operatorius neturi tos dainos, va tame... Problema. Gerai, tai mes, kadangi gyvenam toj demokratiniai šaly, pabalsuokim. Gerai, išdalinsim toj lapelius visiems. Gerai, kas balsuojat, kad mes jums pakartotumėm skrisim? Ne, kas per ne, kas per bobelį šaukia, ne. Gerai, devintam dangui. Ko tu ten mojuoji, gražuolė dabar, ką? O kas nors gyvenu? Bertulė, mes neturim daugiau dainų. Vasara? Vasara. Kas nori vasarą? Nu šiaip, jo, dabar jo, šiaip, vasara. Kadangi vasara palijo normaliai visi gyvi. Vasara, važiuom dar kartelį. Ačiū, labai. Vasara atėjo, vasara atėjo. Einu gatve, šiandien man linksma, ir aš dainuoju šia, lala, lala. Kasdien berniukams, berniukai, aš pamojuoju, ir vėl dainuoju šia, lala, lala. Mes išeinam į gatvę, mes sustabdome eismą, mus dangus sukūrė. Svorio daug. Mano akytės, jos labai žvilga, jos tarsi žvilgos. Vienas, du, trys. Mes išeinam į gatvę, mes sustabdome eismą. Mūsų dangus sukūrė spinduliuoti geismą. Vasara atėjo, šiltom bangom jo maikos. Mes esam su tavim, todėl sustojo laikas. Vasara atėjo ir prasidėjo.
pagimdyk mane. Mantas Katleris ir Natalija Bungė. Ačiū Jums labai. Unikalus Unika vanduo. Vienintelis toks, turtingas natūralių jodų, tokiu, kokiu kvėpuojame prie jūros. Dabar jaustis gerai, atrodyti jaunai galite visada. Natūralus mineralinis vanduo Unika. Vanduo tavo jaunystei. Ką reiškia būti savimi? Tai žinoti, ko sieki ir kuo tiki. Tikri dalykai nepaklūsta laikui. Koks bebūtų jūsų tikslas, būkite visą galvą aukščiau. Volfas Engelman su folija, skardinės apsaugai ir švarai. Tai mūsų laikų etiketas. Sveiki sugrįžę kauniečiai. Paplokit 69 danguje už turbūt ilgiausią pasirodymą per pertrauką. Čia kaip, žinai, kaip amerikiečko futbolo finale būna Super Bowl, ten tie halftime shows, kur tik geriausius kviečia. Tai čia kažkas panašaus buvo, sustojo, čia žmonių pilna. Jeigu, žinot ką, jeigu nešokot per 69, jūs mirė viduje esat. Jeigu jūsų net 69 nepralinksmint, kačiukus jūsų nepralinksmint. Taip, kad spręskit, čia buvo jum testas. Tai va, grįžom su Natalija, ne? Neprisigeri Natalija per pertrauką. Aš tai ne. Čia alkoholinį geri, ar ne? Alkoholinį. Aš tai neprisigeriu. Ir kas prisigeria? Ne. Kodėl karantinas baigės, aš nežinau. Kodėl merginos jūs ten? Kodėl jūs negerit? Jo, kodėl jūs... Gerit? Kas ką geriam? A galim visi išgert? O... Labai gerai. Jo, nes po šiam devynį danguje, nu, reikia gerti. Reikia išgerti. Žinai, ką tu čia apie gyvenimą pasakosi, blėt? Ne, atsiminkai sakai, kad gali parodyti, tai va dabar tas metas rodyti, nes reikia kažkaip publikos išlaikyti jėmes, žinai. Lena, bet aš galvoju, kad rytoj tai aš selfius tikrai darysiu, ne selfius, šitos gesų svarstyklėm tikrai darysiu šitą. Jo, tik jos bus mano svarstyklės. Nu. Medinės. Gerai, antra dalis šiaip paprastai būna žiūrovų klausimai. Aš manau, eikim prie jų, o po to, kas išsirutulios, pašnekėsim dar atskirai. Gavai nemažai klausimų, turi daug fanų, jo. Okay. Taigi, bet aš žinau, aš sąžingai skaitau visus šilės, jeigu netaktiškas, ne aš kaltas. Okay. Gerai. Hipotetinis. jeigu reiktų išsirinkti pas kurį grįžti, būtų Zvonkus, Bunkus ar Dilys? Blemba, jaučiu Zvonkus. Ne? Nesvarbu, kad su dviem vaikais. Jo. Bet jaučiu Zvonkus. Plius, kad aš žinai, ne prieš tave. Žinai, galėtum kaip auklė biškį padirbti ten. Inai? Knygėlį. Inai? Ne, tu kaip auklė galėtum padirbti. Nu, nežinau, iš manęs nelabai gera auklė, bet galėtų jinai geriau kaip auklė padirbti, o aš žinai. O kodėl tu sakai, kad nesi gera auklė? Nu šiaip aš tokia, nu nelabai mamiška, sužinai, bet... Tai, o tu irgi ta, kur savo vaikai zaibys, bet kitų vaikai už... Absoliučiai. Yeah. Tai, ir tai, ir mano vaikas, nu man jisai toksai, žinai, jisai labai sunkus vaikas pas mane yra, tai su juo tikrai turiu daug labai reikalų, mes su tėvu turim labai o daug sunkus, reikalų. O sunkus, kad ožiuojasi taip labai dabar, kas... Nu jisai toksai, nu labai kitoks vaikas, žinai, jisai toks biški... Nu jo, šiaip, ožių tai daug, aš ant kelimėlio pas dyrikę su... Pastoviai. Aha. O, bet aš žiūrėjau, visada jis ten su pričioskė, žinai, su rubeliais. Pavyzdžiui, tau kitais laikais, nu, vat, kaip ir aš. Būtų, žinai, keista, jeigu jisai būtų be rubelių, žinai. Ne, nu, su gražiais rubeliais, taip pasakykim. Nes mes, kai augom, nu, mes labai daug gėdingų fotkių turime, ne? Nu, kiekvienas, vat, mūsų amžiaus žmogus. Su sandalais tais. Jo, ten, kur plaukai ataugo. Su sandalais tais ir su tom kojinėm tom išlindusiam. Jo, nagai nekarpyti, plaukai, nežinau, kaip pas panas, bet mane vesdavo kirptis tik tai, kai jau užsiraitydavo ir jau susilysdavo. Žinai, jau kai tikrai per vėlų būdavo kirpti. Taip. O dabar kaip
galvoji, vaikai, dabartiniai vaikai nepasiges tų nuotraukų, tokių šudinų nuotraukų iš vaikystės? Kad žinok, mano tai vaikas turi tokių šudinų nuotraukų, nes jis pats prisifotkino dabar, žinai. Mm. Dabar tie išmanus telefonai, tai aš to, ko randu pas vaiką prifilmuotą ir prifotkintą, tai o. Jau Snapchat'u naudojasi? Eik, tu jisai jau pornuką žiūrėjo. Ne? Tai Edgaras, žinai, nebūtų seklys, nes pas mus yra tas... Žodžiu, Child iCloud padarytas. Nu, kad, okay. Kad jį sekti, žiūrėti, tai sako, žiūrėk, 15 minučių žiūrėta, pažiūrėjom, ką žiūrėjo, o, ba. O pornuha animacinė, ar ten labai hardcore toks, kur tai daužo vieną? Žodžiu, man nepatogu buvo. O tu šiaip, kiek metų tavo sūnui? 9 bus. 9. Aš dar biškį gal per anksti, ne? Nu, mes irgi su tėvu visaip kalbėjom, žinok. Mes jau ir su psichologe kalbėjom, kad tai tikrai yra per anksti. Bet, nu ką, nu tai vaikai bręsta, jau pasirodo. Plius, žinai. Kaip vaikus dabar apsaugot, kai telefone viskas yra, tai, ne? Bet, prasme, tai paskui, žinok, Edgaras ėjo per visus šituos ir viską, tipo, kad, nu, ne. O kaip Edgaras auklė, nėra taip, kad prigazdina kalėjimu, žinai, kur pripasakoja... Ir nusiveda į kalėjimą, kaip stonkus tada, žinai. Jo. Tai Edgaras realiai galėtų nusivesti normaliai, žinai, tai... į kamerą, uždaryti jį, kokį, nu, mėnesiui. Aš įsivaizduoju Edgarą užtektų vieną sakinį pasakyti, žiūrėk, tu nedaryk taip, nes nenorėtume kalėjimą pakliūti. Ir tada pradeda traukti istorijus visokius kalėjimus. Matai, Edgaro šiaip yra ir žvilgsniukas toksai, žinai, jisai gana griežtas yra, tai tu irgi nenorėtum prisidirbti prieš Edgarą. Ne, aš nenorėčiau vienam kambarį būti, kai kažkas kitas kažką dirba. Žinai, kur, nes man gali pliūkai tiesiog pareiti tokį, kur ta friendly fire. Netyčia. Draugiška ugnis. Yeah. Nu, gal nedavės, kito, gal nedavės. O šiaip jūs būna, kad susipykstat prie sunaus? Mes šiaip su juo nebaisi. Nu, čia aišku, gal banaliai labai skamba, bet mes iš principo nelabai pykstamės. Tai dar nebuvo tokio, žinai, nebuvo tokio žmogaus, dėl ko mes susipyktume. Yeah. Nelaikšto panoms toks žmogus, kad dėl kurio mes susipyktume. Kol kas, jo. Yeah. Faina ta tėviška figūra Edgaras yra. Jo, jisai toksai jis griežtas yra, bet kartu ir man labai fainai, kad sūnui, žinai, jisai yra autoritetas, kad jisai, ką Edgaras pasakys ir, pavyzdžiui, mano sūnui labai svarbu pažaisti su juo. Nu, va, tai, ir su savim sūnui, matau, kaip suprant, svarbu pažai iš tavo istorijų sprendžiant. Tai pažaisti kašę, nueiti, žinai, paspirtukais pasivažinėti, žodžiu, jie leidžia laiką gerai kartu. Dar kelia tavo sūnų, tipo, dar aukštą žemę, jau per sensą, ne? Ką 9 metų? Tai kad mano sūnus, tu matai, kokio ūgio jisai. Jisai, nu, palygint su tokio amžiaus vaikais, tai jisai labai aukštas. Jo. Į tėvą? Nu. Ir sakiau, tu, Kristupai, tu geriau nemeluok, nes jeigu meluosi, tai užauks nosis kaip pastėti. Šitas ir man skaudus, žinai, nes yra... Ir aš tą kelią praėjus. Svarbiausia, žinai, kad tiek tėtis, tiek sūnus normaliai reaguoja į tai. O gal į kašiuką vesit sūnų? Ne, žinok, mano sūnus yra toks prie tinginių biškė. Ne? Jisai nebaisiai sportininkas, pažiūri į Edgarą, kaip jisai sportuoja, bet pats nebaisiai užsiimt nori. O jau yra kažkoks atradęs kažkokią savo, kas jam patinka, nišą kažkokią. Ar dar, ne apie porną. Porno yra visų nišų, žinai, čia jis nebūtų įspūdingas kažko. Bet, žinai, kartais būna vaikai ten 5 metų, jau ten kašės kamulį ten mušinė. Ne, nežinau, žinok, dar kol kas, nu šiaip jis toks tiksliukas labai skaičiuoja gerai. Fain. Bet biškiai tinginiukas toksai, tai reikia, nu jiem reikia spardyti gerai užpakalį. Gerai, einame toliau. Juokas per ašaras, Natalija, bet ar pavyko išsiaiškinti, kas apmyžo tavo hortenziją? Šitą aš istoriją būsiu praleidęs. Čia buvo, papasakosiu, čia buvo savaitgalį, šeštadienį buvo tūsas pas mus, nu, tai tiesiog linksminome, žinai, ir naktį. Čia kuri šeštadienį? Šį. Ai, šią istoriją. Ir, žodžiu, ir naktį atvarė Naglis. Nu, prisik, nu, žinai, vat irgi, kaip naktį, žinai, parašysiu tau, atvarai mantelį, atvarau, žinai, va. Ras. Nu, tai atvarė Naglis. Ir, nu, aišku, jau ten pareičiais visi išsiskirsti. Ir sekmadienį, taip, į vakarą aš jau pabundu, išeinu į savo kiemą, žiūriu, kad aš labai, nu, aš auginu gėlės, aš, žodžiu, aš mėgstu, pas mane ten žydi, viskas labai gražiai, žinai. Ir mano viena hortenzija yra tiesiog,
tiek nuvytusi, kad, nu, o visos kitos, tai nu, visom kitom, tai viskas gerai, tai viskas aišku, vadinasi, kažkas kažką padarė. Pirmiausia, tai žiūriu, žinai, cizų pakelės įmestas į vidurį, tai čia, žinai, jau toksai, toks kaip įdomis, nu ir matyt, kažkas kažko pridirbo, tai žinai, nu mes ten storinom susimką. Ir pagalvojom, kad kažkas kažkur turėjo primišti. Reikėjo kriminalistus kviesti, ne? Gerai, kad pažįstami. Jo, jo, gerai, kad tyrimą padarė, sakėm, Naglis. Naglis? A tai ką jis padarė? Ką jis tai gėlį galėjo padaryti? Ne, tai nugalėjo, žinai, bet ne, nu gal ir nepadarė. Tiesiog, jinai tiesiog nuvyto, nes jį gyventi nusibodo. O tu labai iš širdį priimi, kai gėlį fujovai ir tau fujovai, ne? Taip. Tu galvoji, kad pas gerą žmogų ir gėlės gerai čia, žinai, nežinau, ar man čia galima pritaikyti šitą posakį, bet jo. Ja. O tu seniai užsiminėjai botaniką, ar kaip čia vadinas šit? Čia Edgarui floristika, floristika botanika. Jo, floristika. Edgarui čia skaudi labai tema, nes kai aš pradedu temptis visokias tas gėlės, tai jisai, nu, jam atrodo, kiek čia galima, žinai. Aha. Bet, nu, man patinka labai, aš mėgstu, žiūrėk, išjungsiu garsą, buvo čia pastoviai, takit atviškė, ne? Jau specialiai jau tau rašo. O tu gyvenai su Mantu Petruškevičiu, mane, Kauno laikais? Mes gyvenome Kaune, čia beje, tie, kas Labotkai gyvenat, Inkaro 5 buvo toksai bendrikas ir mes tam bendrike gyvenom vienam aukšte, beje, užaugom. Mes 10 metų kartu gyvenom, paskui tiesiog mano tėvai gavo butą ir išsikėlėm į Eigulius, bet su Mantu mes gyvenom 10 metų ir nu, vaikystę praleidom kartu, tai jisai visą laiką buvo toksai mėgstantis irgi augalus ir gėles, tai... Tai jūs kartu pradėjo tą floristiką užsiminėti, kažkiek iš jo perėmė, ar jis iš tavęs perėmė? Ne, nežinau, aš tai žinai, aš tokia kaimietka, kaime praleisdavau... Tau bijūnai, svarbu bijūnai yra... Jo, žinai, tai kaime praleisdavau vasaras ir tiesiog, žinai, pas močiutę reikėdavo ravėti, tau niekad nereikėdavo ravėti nieko. Reikėdavo. Nu, aš dar kapeikas gaudavau, nu, ar vagnorkis, aš neatsimenu, tuometinės valiutos, bet lysvė pas mane nebuvo vergovės, pas mane mokamas darbas buvo kaime. A. Aš nuravi ir man duoda 5 centus ir ten pravarau, žinai. Ir aš tuo metu durniukus nesuprantu pinigų esmės, žinai, tai laikydavau, mėtydavau, žaisdavau, keisdavausi su vaikais kaimo. O tu uždyką ravėdavai? Aš uždyką, aš matai, nu, pas močiutę vasarą būdavau ir man, žinai, močiutė kaliepdavo, tą padarydavau, bet labai man tada nepatiko, o dabar labai mėgstu tai daryti. Ne. O mes... Pas man to neišlyzdavo tų, kur jau tu apsirengi kažką ir nuojas daug kokią čia suknelę, kaip bebras, atrodo. Ne. Jisai dar tavo mados reido užuomusgų nebuvo, kai gyvenat kartu? Ne, žinok, kažkaip, kad jisai buvo truputį toksai, žinai, jisai labai su panom sutardavo gerai, turėdavo savo, žodžiu, mėgdavo atnešti mum gėlių visom, o mum tas labai patiko. Tai jisai buvo labai fainas draugas. Moterų draugas. Toks. Taip, taip, labai. Mes jaučiu. Jį mėgom visos. Ja, jaučiu, dėdavo mergas ten, kaip turi būti. 10 metų, nu, žiūrint mano sūnų. Ai, 10 metų? Tai taip, iki 10, ne, ne, mes iki 10 metų tada, gyvenom. Tada nejakingas bairis. No. Sorry. Gerai, Džilda klausė. Ar jūs spaudžiate lifto iškvietimo mygtuką daugiau nei vieną kartą? Čia apie tavo asmenybę, čia toks, žinai, kur būna asmenybės testai, kur iš vieno tokio klausimo gali daug apie tavo asmenybę pasakyti. Jo, tai kai šiaip tai būna, bet čia būdavo labiau vaikystis, žinai, kai tipo grįžti, jum nebūdavo taip, kad kai grįžti namo, ypatingai žiemą, ir jau lipi į liftą, tai gubliombu, kaip nori, tūliką, greitai, daug kartų spaudė mygtuką, tai vat būdavo tokiu. Ir tiki, kad greičiau atvažiuos? Nu, tipo, jo, bet šiaip tai ne. O koks tavo lifto etiketas? Įlipi ir jeigu pamatai, kad jau ten yra žmogus, tipo, pasisveikini, apsisuki į nugarą jį ir žiūri į duris? Ne, šiaip aš visą laiką... Ar stovi akis jiems žiūri? Aš šiaip visą laiką mandagėsiu, aš visada pasisveikinu, kažkaip nugaros neatsuku. Neatsakymė garos, tai kaip tu stovi, pavyzdžiui, jeigu žmogus nugara stovi veido į duris lifto, kaip tu atsistoji taip. Tada? Šonu. Šonu? Ir tada taip nejaukai kryžmai žiūrit, tu į sieną ir jis į duris, tai ne? Tai nebūtai, bet jeigu pažįsti, tai gali pašnekėti kažką. Ne, tarkim, nepažįsti. Nepažįsti. Net nu ir tada nežinai, ar jis gyvena. Nepažįstu, tai dabar ką darau, tai telefonu skrolinu, nes jo. Vis tiek kažką darau. Ir toks bandai 20 sekundžių, tipo, apsimest, kad kažką veikia. Ne, yra ten tikrai ką veikti. O sveikinu su kaimynais. Taip. Visais. Sveikinuosi atgal su tavim. Taip. Su man, blėt, nesveikinu. Kodėl? Aš nežinau. Aš žinai, aš paimu į akis žiūri, nu, kur galvoju, neišgiriu, aš į akis, labas, nu, naim.
Kas yra jam? Tai gal nežinau, ką tu, ką, netūsini namuose dažnai. Ne, aš tas, kur mentus kviečiu. Aš jau tas, jau persiverčiau per 30, tai, žinai. Tai gal dėl to ar nesisveikinu? Oi, atsiprašau policininkus, kad Edgaras pato man pliuchas neduotų žmen. Gerai, tai galiu pasakyti apie tavo asmenybę, kad esi cholerikė. Oi, aš taip, aš visiška cholerikė. Tai dėl to ir spaudi 3 kartus mygtuką. Labą dieną, mėly Natalija. Kodėl prisipažinote pati įsidėjus svarstyklių foto istoriją? Nekilo mintis, kaip Savickui įsimetus dešros foto sakyt, kad hakeriai. Nu, šiaip variantas. Labai ne, tipo, siunčiau kažkam, žinai, čia kaip būna dažnai, aš siunčiau savo vyrui ir netyčia įdėjau istoriją, žinai. Blemba, ką žinau, dešovai. Nu taip kažkaip. Ne pagal mane. Melo kojos trumpos. Trumpos, teisingai. Sako, taip. Tau yra kada nors... O mano kojos ilgos, tai va. Ja. Ir atsisukęs melas prieš tave kada nors. Čia kuris tas didesnis ar mažesnis? Nežinau. Apie bunkų ir zvonkų šneki. Kadangi Edgaro mama rašo, bet jaučiu, kad ne Edgaro mama, čia tik pasivadini taip. Kadangi Edgaras jums jau pasipiršo, gal nusprendėte... Eidėjienė būsite, ar tęsite tradicijas ir imsite eidėjas pavardę? Labai smalsu ir labai sveikinu. Oi, sunku dar pasakyti, dar kažkaip vestuvių neplanavom, matyt šiais metais dar jų nebus, tai dar pagalvosiu, dar nežinau, dar iš tikrųjų negalvojam apie tai. Ane. Kad aš skaičiau, kad liktai planavot kitais metais rūdienį Italijai. A ne, nu tai va, tai dar paplanuosim. Ką tu gali žinot, kas kitais metais bus Italijoje, žinai? Ja. Tai dėl pavardės dar nes, o tu, pavyzdžiui, nenorėjai visų pavardžių susidėti į vieną krūvą, kaip Ispanijai darė Marija González, studentės Marija Grįžerberytas. Blemba, jaučiu, va, tai ateičiau į laidą šnekėti, tai neužtektų laiko. Ja. Ivanova. Zvonkė. Zvonkė, Bunkė. Blemba, man jau pavardė tokia sunki. Eidėjus. Eidėjienė arba eidėja. Ir visas toks. Tu pagal pavardės renkės vyrus. Tai kuo keistesnė, tuo geresnis taip. Vyrus. Blemba, man jau bunkė, tai šita buvo nu, tokia tikrai užmužanti. Bet, nu, ja. Žinai, yra kaip yra. Žinai, kur dabar dėsės? Gal čia susijęs jūsų susipažinimo istorija, žinai, sukot bunkė girdė ir pasibučiavo. Kur, žinai, kokia tikimybė nuo zvonkė peršok prie bunkė. Bet tau pačiai jėkinga, ne? Nu taip, aišku, bet supranti, tame man, va, pažiūrėjau, man tame bairis ir buvo, kad jau tai keistai skambo. Man kas keistai, tas įdomu. Va, su manim kažkaip tai susiję labai. O kokios norėtum, pavyzdžiui, pavardės? Esi galvojus, kokį tavo svajonių pavardė. Katlerė, kiti sako, graži pavardė. Ar per daug to jau skim, neatsimintų mane. Jau labai daug, čia jau daugiau, per daug raidžių man reikėtų tokios Ten, greitai, žinai, iš dviejų skiemenų tokios, tai. Eidėja. Eidėja. Audėja, baudėja. Baudėja. Davai, būk baudėja. Davai, galima pakeisti. Aš sumokėsiu už pavardės keitimą. Bus mano vestuvinių dovanų jum. Natalija, baudėja. Dar 3000 prirašy. Nenu. Natalija, baudėja, 3000. Aš va dabar dedu 10 000 ant stalo. Tokia, žinai. Ja. O čia rimtai, ar gandai, kad Italijai norėtumėt susižemti? Jo, aš, man visai, nu, mum patiktų. Tokį tokį dvariuką pasimt, kažkokį tokį nedidelį, kur vynogių laukai, kažkokie tokie, jo, man faini. Aperityvai lemoncello, ne? Išgertumėt? Taip. Makaronų. Makaronė. Valgyt makaronų. Faina. O tai dėl ko, pavyzdžiui, užsienį nori daryti, kad mažiau, kad buvusių vyrų nereiktų vežti, tipo, tokias mažas giminės vestuvės. Nes per daug žmonių kviesti reikėtų. Ne, iš tikrųjų, kažkaip mes norim tokios kuklios, tokios savos labai šventės su nedaug žmonių, bet to ir nereikės tada rūpintis ir galvoti apie tai, kad žurnalistai bus supykę labai už tai, kad, nu, žinai, ten lips per tvoras kažkur, nenusifotkinai, žinai, pykčiai prasideda. Tai tiesiog nusifotkinsim ir atiduosim nuotraukas visiems, va. O su žurnalistais ir vestuvių fotkiam, vat yra įdomus dalykas, kad tai jeigu nenorit viešintis
tai kam pasikviečiat žurnalistus, taip, ne? Nu, žmonių toks priekaištas dažnai būna, bet aš kiek iš draugų girdėjau, kad jeigu nepasikvies vis tiek atvažiuos ir chujovų nuotraukų pridarys. Ne, tai tada atvažiuos, žinai, per tvoras fotkina. Ja. Vis, nu, aišku, dabar jau truputėlį ta kultūra yra, nu, aš sakyčiau, kad žymiai geresnė, nes prieš tai, tai nu, jie labai daug sau leisdavo, žinai. O dabar realiai geriau atiduoti patiems, nei ten parintis, atsakinėti tos skambučius. Geriau su visais draugiškai. Nu, nes jie irgi žmonės, tą reikia suprasti. O su tam buvo, kad nedraugiškai pasielgė, ar visą laiką? Visko buvę, žinai, visko yra buvę, bet aš jau iš savo patirties galiu pasakyti, kad geriau tu atrink pati nuotraukas, pasiretušuok, jeigu tau reikia, bet atiduok vat, tai, ką tu nori matyti paskui spaudoj. O kiek, pavyzdžiui, procentų straipsnių apie tave yra tu nusinti informaciją, tiesiog rašai vašę, gabalą išleidu, dar kažką, jo. Muštynės namie ir kiek procentų tau skambina žurnalistai tai, ir traukia informaciją iš tavęs? Aš siunčiu tik tai tais atvejais, kai leidžiu dainą, arba klipas kažkoks išeina, kažkas, kas susijęs su mano muzika, tai čia aš siunčiu dažniausiai tada žurnalistam ir noriu, kad jie įsidėtų, visais kitais atvejais jie skambina. Apie vestuvių šventę kalbėjom, tu labai įdomiai 30-ą gimtadienį atšventai. Ne, aš šiaip perskaičiau šitą straipsnį darydamas researchą ir aš nebuvau tos istorijos visai girdėjęs. Ir manau, nemažai žmonių negirdėjo, papasakau, kaip tu 30-ą gimtadienį. Čia tas, kur nu, su policija, kur buvo. Jo, žodžiu, 30, jo, aš manau, kad daugelis bus nežinoja, bet... Nuo pradžių, taip detaliai. Žodžiu, su Bunkum tada gyvenau ir sakau, Bunkau, nu, aš norėčiau, kad tas 300 gimtadienis būtų kažkoks toksai, kurį aš įsiminsiu visą savo gyvenimą. Visą savo gyvenimą. Nu, žinai, Bunkusis nebūtų Bunkusis, pajungė visus savo draugelius, ten Morkūnas, Jogaila, kuris renginių organizatorius iš principo yra. Tai suorganizavo jie gimtadienį. Nu, žodžiu, gimtadienis man prasidėjo, sako, paprastai mes varom dabar vakareniauti. Važiavom ten, nebeatsimėm net koks restoranas. Žodžiu, mes vakareniaujam. Šekspyras jo. Mes vakareniaujam, netyčia irgi prie kito staliuko, bet čia iš tikrųjų netyčia buvo. Buvo mano draugė, kuri irgi dirbo policijoje tuo metu. Žodžiu, ir jie ten, jos panos vakareniauja. Nu, ir mum vakareniaujant su Bunkum, ateina kažkoks ten toksai, toks, žinai, oi, labas Bunkau čia, viskas, nu, kažkas draugelis, tipo, žinai. Aš jo nepažįstu, žiūriu, kažką jam padavė, Bunkų, žinai. Bunkui padavė? Bunkui padavė, žinai, Bunkus taip, šitą čia nesuprantu, bet davė maišelį čia, kažką čia, mes čia, nežinau, sakė, nu, vakare pabūsit, žinai. Mes realiai su Bunkum, nu, nesam, žinai, nu, tuo metu mes tiesiog jokių narkotikų nesam matę. Žodžiu, tą maišelį kažkaip Bunkus įsidėjo į savo kišenę. Toliau mes vakariniaujam. Ir nesuprasi, iš kur atsiranda policija, pradeda pakuoti tą vyrą, kuris padavė tą maišelį. Probleminį vyrą. Nes tas vyras šnekėjo su kitu vyru prie kito stalo, žodžiu. Supakuoja juos ir aš taip jau stoju, žiūriu, tas vyras, nu, tam vyrui iš kišenės meta kokaino visą luitą tokį didžiausią, žinai. Ai, tai jau dabar jau žinai, kas jau buvo. Nors prieš minutę nežinoji, kas ten buvo, ne? Vai, nu, piškiai umėtais, ne, savo parodymus. Vai, tai rimtus policininkus jau būtų prie vienas. Jau geras būtų jau šitai jau. Žodžiu, nu, ir, žinai, žiūriu, pakuoja, man jau net vidurius susuka, nes aš suprantu, kad pas Bunkų kišeniai dabar yra tas maišelis. Ir tas policininkas sako, ir šituos du imam. O dieve, galvoju, ta prasme, žinai. Nu, aš bet tu tokia... nei vienu metu negalvoju, kad čia suvaidinta. Ne, absoliučiai, supranti. Ir o aš tuo metu, žinai, Bunkas sako, nu, dar prieš tai, prieš einant į tą Šekspyrą, sako, apsirenk, aš su prikliuojamom pėtkelnėm, su ten, su knyte tokia, viską, kailinukai tokie užmesti. Šodžiu, šitus du pakuojam. Pakuoja, ką jūs galvojate, deda antrankius mums, ta prasme, abiem su Bunkum. Aš dar Bunkui rodu, išsimesk. Ne. Čia kaip devinkė išsimesti, žinai, kur, žiūrėk, bytą, aš metu tūzą, tu išsimesk devinkę, po to. Tai iškišės, antrankiais iškišės. Ir dar svarbiausia, ir dar Bunkus taip, kaip čia išsimesk, žinai, nu žodžiu, neišsimetė Bunkus.
Ir mus normaliai su antrankiais surakina, įsodina normaliai į policijos mašiną. Bunkus taip man, tu tik tyliai nieko nesakyk, advokatai viską nieko nesakyk. Aš nesuprantu, kas čia vyksta, kodėl dabar, nu, tipo, kaip šitai prisigauti. O man, aš visą laiką, kai kažko prisidirbi, visada man tiesiog mintysia ir antraštės. Bunkė buvo pagauta su bunkum, turinti ten kokaino maišelį, ten, nu, žodžiu, vaiką atėmė, vaikų teisės, nu, man iš karto, vat, viskas eina. Su tavim antraštė prasideda ir vėl. Ir vėl Natalija, blėt, su to bunkum, jau, žinai, kur toks mama, nu, ir vėl Natalija pagavo su koksu tuo, žinai, pavyzdžiui, aš, žinai, aš panašiai kaip tu, Aš ne antraštas matau, kai man grėsia kažkas, aš matau savo mamas. Nu ir vėl tas durnelis. Jo, tai žodžiu, žinai, nu, išvažiuojam iš tos vietos, jungiam ir galus, viską, žinai, privažiuojam prie policijos komisariato. O tai pareigūnė, tai čia mum, kas čia grėsia, čia ką dabar darys, čia mus uždarys. Ne, nu tai kaip, suprantat, nu tai dviem parom mes jūs sulaikome. O tu, tu neklausi, o tai pareigūnė, o kas mums čia grėsia už koksą? Žinai, kur, blė, tu nekalbėk, Natalija, žinai, kur, per daug pasakė. Taip, žinai, ir sako, nu ne, tai pas jūs mes nieko neradom, bet vyrą tai sulaikysim. Ir aš taip, blemba, nu gerai, vyrą sulaikysim čia, nes mano gimtadienis yra suorganizuotas, aš žinau, kad Paba Latino tūsas, tipo, bus, žinai. Godu laukia. Ką? Godu laukia. Godu laukia. Taip, Godu visi ten laukia, žinai. Ir man taip, nu, blėma, gal, nu, viskas, jau šakė, žinai. Nu, ir nesuprantu, ko mes laukiam prie to policijos komisariato. Ateina kitas policininkas, sako, vežam į kitą, nes kamerose nėra vietų. Mm. Žinai? Į privatą. Pas policininkai. Žiūrėjau, aš čia tokią chatą išsinuomomės. Varom pas mane, aš pasidėsiu trim parom. Padalinsim, žinai. Taip. Širvai ir zvonkai. Jo, nu. Ir žodžiu, išvažiuojame nuo komisariato, įjungia vėl mirgalas su garsiakalbiu, žinai, nu, su garsinėta. Gavoju, nu, blemba, jo, parodykim visam miestui, ką vežom, žinai, nu kažkaip. Tai tu vis dar galvoji, vis kad dar, aš galvoju, kad tai yra ne feikas. Ir privažiuojame mes prie Vilniaus rotušės ir ten ant laiptų laukia visa didžiulė šutvė, hebros, mes su mirgalais atvažiuojam, žodžiu, ir mane su antrankiais išvedam, maždaug sveika 30 metų sutikus. Na, nu, aš tai achujenas gimtadienis, žinok. Ta prasme, tiek įdėt pastangų. Taip, paskui aš supratau, kad jo Gaila Morkūnas prie to prisidėjęs, Valinskas prie to prisidėjęs ir visi kiti produceriai. Taip. Ir jūs dar ferverkus žiūrėjot. Taip, taip, ir mes ir ferverkus žiūrėjom, ir ten buvo ant rotušės didžiulis Natalijai, ai, dar įvažiuoju į rotušę ir dega ferverkas Natalijai 30, o zaibys galvoju. 30 parų. Aha. O nebuvo taip, kad po to su Edgaru, kai po daug metų susipažinot, Edgaras, o tu neatsimeni manis? Iš kur? Nu, ten per 30, aš ten tave buvau, žinai, nebuvo, nedalyvau tam šau visam. Blema, nežinau, ar jis išdino šitą istoriją netgi, bet gal ir žino. Ja. Ble, aš tai būtų achujenai buvę, jeigu tave veža policininkas per tavo 30-tą sėdi gale bunkus ir tu žiūri tą, kuris veža. Kiek tau metų? 2-2. Po šių metų susirašom. Čia kaip su krikštate, žinai. Jo, jo. Ja. Per daug jėkingumą. O pavyzdžiui, žinai, kas yra role-playing lovai? Nu, roleplay, žinai, kas yra roleplayinimas? Nu, glemba, detaliau. Roleplay, tai kai persirenki kažkais personažais, kad seksas būtų įdomesnis. Aš turiu tokią nuojautą, kad Edgaras labai tokį Marijampolės policininkų mėgstų persirenki. Tai, žinai, buvo gautas iškvietimas, kad čia šeštam būte, žinai, triukšmas vyksta. Nieks nevyksta, žinai, nu tikrai esu, Dari, nu nevaidink. Nevaidink, aš tau žiūrėk, nu pasakos, pradžio tu tes, kaip toliau buvo. kur atvarus su antrankiai. Nu viskas, Natalija kaimynui skundžiasi, žinai, kad negali tai būti, viskas, trečias skambutis, trečias iškvietimas. Jau trečias sės gulkis, rašysim protokolą. Tikrai ir buvo. Ir toliau tada kas. Priema, nu aš tau pasakysiu taip, jo uniforma, ta prasme, jisai su uniforma...
Esi jo bananą pasimatavus. Ant kairės rankos. Nu tikrai, jo uniformą buvo išsirengus. O jam reikia, pavyzdžiui, kai ne, tai... nebesi policininkas, reikia priduoti. Jis ir dabar jų daug turi. A ne? Mm-hmm. Ai, tai čia ne kaip LSP, nereikia priduoti. Ne, nu čia taip, kaip tu sakei. Kad pasilikt nuomot filmam, Skaisgirį į serialą nuom. Taip, taip. Tai ne roleplayinat, ne? Žinai, kam nebūna. Tau nebūna, tau nebūna, man būna. Gerai, papasakas after. Tai einam prie paprastų tada klausimų. Ar grupės Iva gyvenimo laikais yra kvietę į kokį nors renginuką ir prašė daugiau nei padainuot? Nu ne. Ne? Ne, nu ta pras... Nu ne. Ne. Ką, miškai meluoji? Ką? Meluoju? Esat užsakinėję? Ne, žinok, ne. Ne, šiaip. Yra kvietę kažkada ten, nu šiaip būdavo, kad ten kokie nors krepšininkų, ale tos, kaip čia vadinasi, sezono pabaigtuvės ir ten pasikvečia, bet jiem realiai ant tiek būdavo neįdomu. Ta prasme, tu galėdavai daryti ten šokt, kad kaip tik nori. Jie tokie savo pavalgo savo maždaug, kad būna ir visio važiuoja. Anglių piškė. Anglių. Ir trenirkė varo. Nu. Taip. O kas yra geriausia publika tavo nuomonė? Vien panos. Vien panos? Tavas ne panos yra nerealu. Taip, taip, taip. Aš negaliu nesutikti. Negaliu nesutikti, bet su sąlyga, kad du kokteiliai išgerti buvo. Nes blaivas panos, aš sakau, jos, nu, ta turi tokį biškį panos... įtampą į blėt kažkokio įžiūri, kas ką pagalvos, ten bernas rašinėja, du špriciukai, telefonus išjungtas, karočių, vūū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 ū
sudėtinga yra kalbėti visada ir išlaikyti dėmesį. Bet labai lengva yra dainuoti ir išlaikyti dėmesį ir dar užvedinėti, žodžiu, tada viskas būna labai gerai. Ja. O kaip matai, kaip, pavyzdžiui, vyksta tūsas per pertrauką, nepasigailiai, kad geriau būčiau. Aš dainavus būčiau, jo, ne? Jo. Taip! Tikrai taip. Negeriau, ne šiaip fainiau yra dainuoti, visada ta emocija tokia gauna. Belen, kaip geriau, jo. Nu, ta prasme, su dainuojant, tu gali, nu, šiaip valdyti viską, tu gali valdyti publiką. Dažniausiai, jeigu tau tai pavyksta, tai būna labai fainai. O koks, aš neklausiu tavęs, koks pats prasčiausias koncertas yra buvęs tavo gyvenime? Nes nekalbėjom. Lemba, nu vat papasakosiu. Žodžiu, buvo Lietuvos rytas, būtent vat apie krepšininkus, Lietuvos rytas tada baigė savo sezoną ir buvo jų vakarienė tokia viešbutyje kažkokiam ten. Žodžiu, antrą vietą, ne, paėmė? Pasitikslinu. Ne, nu taip. Ja. Žinai, ir žodžiu, Vilniuje ten kažkoks viešbutis, prabangi vakarienė, ta vakarienė buvo su antrom pusėm ir grupė Iva tada dainavo. Žodžiu, ten realiai, absoliučiai, tu galėjai daryti, ką nori, aš ten, žinai, stengiausi visai ir prie vieno prieini kažką, žinai, ir aš taip prieinu ir girdžiu. Eik iš čia. Nu, žinai, toks. Mm. Nu, tai vat buvo labai taip, nu, nemalonu. Tai aš iki šiol prisimenu ir netgi prisimenu, kuris, taip sakė, Jeftokas. Žiūrėk, jeigu, pavyzdžiui, paimkime visiškai kaimo publiką, ane, ir paimkime, va čia va yra miesto publika, ane. Ką aš renkuosi? Va čia kaimas, ne. Kur, pavyzdžiui, išrikiuotum, kur Iva labiausiai įtelpa į va šitą viduriuką? Parodik su mikrofonu. Ten labiausiai. Čia, ne, žemiau biškį. Taip apie Iva prastai galvoju. Ne, nu tiesiog, matai, provincijoje yra paprastesnė publika ir lengviau, nu ir lengviau yra ją. Ja. O tai jeigu Iva čia, tai kur tada, olėlė, kuriai po stalu? Nu, žinai. O jūs, pas jūs vis tiek turėdavo būti, nu, tokie varžymai, sakyti, yra grupė į viduje, ne varžymai tarp merginų, bet turėjo būti tarp grupių varžymai, nes buvo tuo metu kelios, tipo, trijulės merginų. Jo. Būdavo, spjaudavotės ar... Su Šeškė mes kažkada pykdavomės, tada, kai jos Godą iš mūsų pavogė truputį, o paskui susidraugavom ir dabar tai žiūri gerai sutarėm visos. Nu, o su Olio Leškėm, nu, matai, jos ten biški buvo, biški nebuvo, tai... O kodėl jas šeškiam? Devynės devinkės yra. Nu, gali būti šeškės į devinkės, kaip kam patogu, žinai. Ja. Gerai, dar porą klausimėlių iš žiūrovų ir eisim prie tokio susipažinimo žaidimo, kuriuo ir užbaigsim, bet jis gan ilgas, tai gerai. Dar čia neskubėkit takus kviestis niekas.
Klausiu tiesiog paprastą vieną klausimą. Papai ar šikna? Kaip? Kuris žodis tau... Neaišku. Kuris žodis tau neaišku. Ja. Ta prasme, kaip papai ar šikna? Jo, čia tarp bernų toks. Tipo, ką aš renkuosi? Aš net nežinau, moteriai, ką reiktų atsakyti. Vyrai, kai klausia vyro, vyras sako, man geriau, tipo, kai graži šikna, arba kai graži krūtinė. Gerai, galiu aš šios salės pagalbos paprašyti. Negaliu? Gali. Šikna ar papai, mergos? Šikna, va šikna? O bernai? Va, matai... Operatorius pasakė. O pavyzdžiui, dar nėra mados Lietuvoje dėti užpakalio implantus. Ateis manai į Lietuvą šitą madą? Blemba, yra? Tai yra ar nėra? Nėra. Nu tai vat, aš kažkaip irgi esu mačiusi kažkada sporto klube, pana viena buvo, nu matėsi, kad implantas įdėtas. Blemba, keistokai atrodo, žinai. Jo, karjerai padėtų tau, jeigu šikną susidėtum, pavyzdžiui? Ar... Jau nebe. Nebe. Jau nebe. O... Viški vėlų jau, žinai. Aha, o paskutinė vat, procedūra, labai tu ten detaliai Instagram'e parodė ir Agnė dabar labai daug rodo savo procedūrų. Taip. Kas čia per mada yra? Kodėl... O kodėl reikia dingti iš Instagram'o, pavyzdžiui, dabar savaitę arba dviem ir kažką meluot žmonėm? Nu tai parodykim taip, kaip yra. Reikia iš operacijos, prašau iš operacijos. Aha. Nu, žinai, kaip yra. Jo, o tai nėra susiję, kad tie būtent plastikos ta chirurgija prašo, taip, padarykit žingsnis. Nu, tai yra susitarimas matyti, toksai, bet mano iš principo yra... Tai, ką aš dedu Instagramą, tai yra mano reikalas, ką aš dedu. Ir jie, plastikos chirurgai, jie gali išsiuntinėti pranešimą spaudai, va tokį, žinai. Mhm. Bet Instagramas yra mano reikalas. Tai jeigu aš noriu, tai ir dedu. Mūsų su plastikos chirurgais nebuvo susitarimas, kad aš viešinčiau operacinės vaizdus, bet man pačiai tiesiog buvo natūraliai įdomu ir aš maniau, kad mano Instagram'iriam irgi buvo įdomu. Mhm. Ok, blėt, aš pamiršau klausimų, kur žinai, kaip būna, kai galvoja klausimų. Ai, va, prisiminiau. Jeigu tu galėtum, pavyzdžiui, leisti tau išsitrinti visiškai Instagramą? Ar tu visgi esi jau priklausoma biški nuo užsakovų, nuo ne, dabar nuo nu kaip, žinai. Aš galėtum dabar šiandien išsitrinti Instagramą mėnesį? Aš turiu metinės sutartis, tai kaip ir biški gal įsipareigojimai yra kažkokie tais, bet jeigu tai būtų challenge'as kažkoks, O galvoju, kad reikėtų gal taip kada padaryti, kai gal užknis tas... Tas kažkaip... pats per tą patį, tie patys komentarai, tie patys storijai. Bet tai, kad nėra taip pat viskas tas pats per tą patį. Vis tiek, žinai, nu, tas gyvenimas jisai toksai spalvingas praktiškai pas mane būna, ne? Visokiausių įdomių nutikimų. Ja. Tai... Aš tai, pavyzdžiui, man sunku, aš, žinai, įkeliu du storijus per savaitę. Man sunku įsijausti kitą žmogų, kuris, pavyzdžiui, per dieną, kiek tu sakytum, vidutiniškai storijų? Nu, tai aš galiu pastorinti ir žiauriai daug ir galiu ten, žinai, kelis tik storijus įdėti, bet čia jau nebent tie keli storijai būna tada, kai vakar balius buvo, žinai. O nebėra jau to, kad į kelių, nes fanai tikisi, kad taip šiandien nenori nieko daryti, bet fanai tikisi, tai taip padarysi. Ne, kažkaip aš jau taip įpratusi tai, ką veikiu, tą ir keliu. Žinai, tu dirbtinai neini veikti kažko, kad reikėtų, nu, maždaug reikia įkelti, tai dabar einu paveiksiu kažką tai tokio. Mm. Tai tiesiog iš savo gyvenimo viską ir dedi. Gerai, dar porą klausimėlių iš publikos. Labas Natalytė, kaip gražiai tave kreipiasi. Kai Edgaras uždėdavo antrankius, pas ką likdavo didesnės melinės antriešo, pas žulikus ar pas tave? Naudodavot antrankius? Naudojat? Nu, norėtų sužinoti turbūt. Pas mane ten šitam dėžėje yra su kailiukais tokiai, žinai, tai jie biški paminkštinti. Ai, tai ne tie, kur... Ne tie, ne, normaliai, pas nelygdavo melinių. Gerai, ir paskutinis tada, sveiki, laiko mašina jūs nukelia pas save 20 metę. Jūs galite pasakyti savo tik 3 žodžius, kokie jie būtų. Šitas visai šiaip geras, originalus klausimas. Tik ne... Apsišyk. geras. Ne, bet jis nieko tipo, nepasako. Aš tau galiu ne, dabar patarsti. Ką reiškia nepasako, man tai jis daug ką pasako. Nu, pavyzdžiui, tipo, nuvaryk tik neapsišyk.
Bet tu 20 metų ir taip turėjai galvoj šitą frazę. Daryk, bet tik neprisidaryk. Bet tu turi galimybę užkirsti klaidą kažkokią ne, didelę. Nieko tu neturi. Nu, tu, žinai, tai, kad tu pasakysi, tai tikrai neužkirsi savo kelio klaidom. Tai eik, tu eisi ir apsišyksi ir vėl pasišluostis ir vėl eisi. Nu. O kaip tu reaguotum, jeigu 20 metę pamatytum save dabartinio amžiaus ir tiesiog ateitų ir pasakyti tik neapsišyk. Kaip tu reaguotumėt, tai galvotum, kas čia blėt buvo? Matėjai šitą mano žvilgsniuką, kai buvom ten užkulisiuose, matėjai tą Jėtgarą, tą žvilgsniuką, tai va taip reaguočiau, žinai, tą tokį piktą nutaisyčiau. Nu. Okay. Gerai, žiūrovų klausimus perėjom ir žinai ką, mes jau eskalavom tavo tą paprastumą, kokia tu paprasta. Ir mes turim žaidimą tam paprastumui patikrinti, nes, žinai, paprasti žmonės, paprastas moteris ir geri ir valgo viską, ane? Tai mes esam šitą žaidimą žaidę su Simona Naine, žiūrėjai, turbūt savo draugės paskalbėjimus. Tai pažaisim ir dabar. Ai, okay. Padarom 5 minučių per traukėlį, niekur neikit ir mes grįšim su maisto valgymų žaidimu. Tai dar, manau, pusvalandį kokį dar pasėdėsim, susipažinsim dar su tavim geriau. Labai gerai. Tuk, tuk! Nu va, sveiki sugrįžę į vakarienę tamsoje, ar kaip mes čia galėtumėm pavadinti. Dabar skaitai klausimus man. Aha. Gerai, aš jau žinau klausimus tau. Ane? Kaip veikia šitas žaidimas? Jaučiu filmavimui chujovai bus, tai nerėkau. žaidimas yra toks, mes gavom po 5 klausimus vienas kitam. Nu, kaip ir per pirmą pasimatymą beveik, ne? Seniai buvai pirmam pasimatymą. Nu kaip? Ne, senai. Prieš kokius 5 metus. Tai tarp jūsų su Edgaru buvo tas tikras pirmas pasimatymas, nes jūs susitikot per Kotryną. Jo, bet jisai paskui atvažiavo pas mane į koncertą. Ir Yvos koncertas beje buvo, tai... Pasižiūrėjo koncertą, paskui važiavom pas mane į namus gyventi. su tašimi, kuri koncertą su dviem lagaminais jau atvarė. jo. Tai kai ryte atsikėlė, mano tėvai buvo, žinai, svečiuose, tai jam buvo labai, nu, keista, žinai. Tai, nu, bet čia, ne apie tai. Dabar... Bet tai mes šiuo laikus mūsų nespaudžia. Tai, o jis pasikvietė tave į pirmą tą tokį tikrą pasimatymą, pizza jazz ten, ar čilekį kur nors. Edgarai, kodėl mes nesam buvę, aš nesuprantu. Kada mes nueisim ten į tą pirmą pasimatymą. Nu, šiaip tai. Reikia, kiekvienai reikia, tai bet labai gerai, dabar gali prigauti iš karto žmogų ir kad jisai pažadėtų, kad nueisim. Ja, prigausiu šį. Nu. Pavys, o pirmą bučį neatsimeni su Edgar. Gerai, kad patikslinai, žinai. Nu. Taip. Atsimeni? Nu. Romantiškas buvo? Normaliai. Romantiškiau negu mes čia. Nu, taip. Su trim alkoholiais. kai dabar prisimenu, tai gerai. Gerai. Atkartosit kada, ne, per vestuvus. Negali žinoti. O esat susiplanavę, kai bučiuositės per vestuvus tą pirmą bučinį su liežuvis ar be? Nes, va, čia ir klausimas, žinai, nes nenori prie tėvų laižytis vis tiek. Nu, manau, kad ne, žmonės. Gal ne, nu kažkaip, ką žinau. Tokį ką? Nu, ne tokį biškį, bet tokį biškį tokį rimtesnį, bet be liežuvių gal. Su užiknos pagrėps. Aš jam, žinai. Reikės pagrėps. Tai va, utiu. Gerai, tai grįžtam prie žaidimo. Turim po 5 klausimus. Dar nuspręsim, kuris pirmas pradės. Tu man užduodi klausimą, arba aš tau. Taip. Ir pasižiūrim, kas yra po gaubtu. Ir aš turiu pasirinkti, ar atsakyti klausimą. Nežiūrim po gaubtu, tada pasirinkti, taip? Gerai. Tu geriau žinai. Nes aš esu mačius laidą, nežinau, tu joje dalyvavai ar ne. Man gėdų žiūrėti savo. Tai jo, tu užduodi klausimą ir aš sakau, arba aš atsakau klausimą, arba valgau tą, bet nežinodamas, kas čia yra dar. Gerai. Ane? Gerai. Jo, ir jeigu aš suvalgau, keičia maistą ir apsikeičiam okay. pusėm. Jo. Tai kas žiūrovai nori, kad pradėtume, ar kad aš, paplokit, kas nori, kad aš pirmas užduočiau klausimą Natalijai. Okay. Dabar paplokit, kas norėtumėt, kad Natalija man pirmą užduotų klausimą. Gerai. Matėj, va, iš karto feilas tavo gerai, čia. Sakyk. Gerai. O, gerai, padiktuok visiems savo dabartinį telefono numerį. Ple.
užpis man. Čia neklausimus, čia yra... Aš nediktuosiu tikrai, nes aš žinau, kas būna, kaip padiktuoja. Ir... Davai, mergos, jau pasiruošėm užsirašyti. Varai, tikrai nekeisiu. Aš jį žinau, jeigu ką pasakysiu. Aš tikrai nekeisiu savo numerę, nes dabar aš turiu tą tinkamą kiekį žmonių, kiek žino mano numerį. Taip. Žinai, ne per daug, žurnalistai nežino, tie lievi žurnalistai, bet žino tik draugai. Taip. Man dabar reiktų vėl keitalioti, vėl planai keičiasi. 8-6. Gerai, galiu padiktuoti pirmus 8 skaičius. 3-5. 8-6-3-5-3-2. Nu. Ir tada jau spėkit patys. 3. Bet, nu, nediktuosi tikrai. Valgysi? Aš pasirenku. Davai, varai. O čia yra parašyta, kas tai yra? Nu, Natalija, parodė. Ne, aš prisiekau, aš nežinau, kas tai yra per 3-4. Eik, cunach. Čia yra... Šunų maistas. Eik tu šik. Su žvėriena ir vištiena. Ai, blėt. Aš galiu darbinį padiktuoti telefoną. O tu dar gali rinktis, tipo, da diktuoti numerį ar ne? Gali? Davai, sakyk numerį. Davai, tu galvok, ar šunų maistą esi dabar? Žinai, kas yra chujaviausia? Aš suvalgyt... Aš jį prisiversiu valgyti, nes jis yra... Nu, tipo, pasakyk, kad čia tipo neskanu, ką? Jis yra malonios konsistencijos. Žia. Nu, ką nevalgyti? A, jūs galvojat, o želiu pavirsiu, a man pakenks dar kas nors. Nejuokinkit. Ta prasme, jebra. Mūsų šunis ėda tokį skanėstą. Paragauk. Aš tai paragauk. Aš jau esu priversas paragauk. Žiauriai gerai. Bet, ta prasme, dar žinai, ne visada tokius gerus kotletus iškepu. Supranti, blogiausia neskonis, blogiausia, kad mes dabar visą vakarą kaip šlapi šunis, blėt, smirdė. Ta prasme, mum iš burnos smirdė šunų ėdal. Ir mes eisim su Goda bazarinsim, su Edgaru bazarinsim. Čia yra sunkiausia dalis. Nieko tokio. Davai, o davai, davai ir Godai, ir Edgarui duokim. Paragau. Aš taip paragau. Žodnėtai blogai, kaip tau atrodo. Nes čia, vaizdas yra blogesnis. Čia kas ant viršaus biskvitas uždėtus? Čia tu galvoji, kad šunim tai nereikia, kad gražu būtų? Nu? Aš turiu daugiau negu tu paragau. Bet žiauriai gerai, žinok. Tikrai, tikrai. Dėk čia. O gal mes galim vieną draugo pagalbą turėti tipo per žaidimą, ne? Tipo, Edgaras gali su... Belekas gal. Nu gerai. Nu, davai, iki dugno. Davai. Nu, davai, už draugystę. Davai vieną už draugystę. Davai. Pasakyk, kad labai blogai. Kažkokią kremžlytę pagavau. Nėra blogai. Nėra. Nėra gerai. Užger. Jo, nieko taip nėra kaip alus ir šunų maistų, blėt. Nieks taip nenuplaus. Jėzus, kaip mėgstu. Rym, tu ryk, blėt. Sorry. Sorry, kaip man. Gerai. Aš dar tas, kur burnuoju, biškį pažaidžiu, žinai? No. Gerai. No. O, gerai. Nieko nėra, ne? Labai normaliai. Bet žiūrėk, bet sutarkim taip, žiūrėk. Davai draugiškai. Aš prieš tai paragavau tavo. Ir tu ne, turėsi paragavę. Ne, tai tu čia neprimetinėk man zoninių panetkių, blėt. A, girdi. Ne, žinai, kur... Žinai, mes esam čia... Kaune, žinai, tu ne Kavenskas esi. Ne, čia kaip, žinai, kur... Mes turim būti draugiški visi, ne? Taip. Ne. Taip. Aš žiūriu kitaip, čia kaip prieina... Kai prieina kalėjime gaidys ir sakot, ne, tu aš jau priimiu vieną išikną, davai ir tu priimiu, žinai, ne, jeigu, tu, čia ant tevis, tas ragavimas ant tevis buvo, aš nebūsiu džentelmenu šitai vietai. Oi, nu. Gerai, klausimėlis. Klausimukas. Žiūrės, renkasi dar? Noriu, kad pirmą paragautum norėčiau. Pala, aš žinau vieną konkretų. Gerai, išreitinguok savo... Buvusius
ir dabartinį vyrus pagal intelektą. Nuo protingiausio iki durniausio. Aš garantuoju, kad visi žiūrės ir aš, jeigu nežiūrės, aš jam nusiųsiu šitą iškart. Juos visus pasieks tavo. Įskaitant dylį. Nu, jau žinau, kas paskutiniai. Valgau. Net garo nenorėjai žaisti. Kaip? Gerdė, tu nepamiršai, kad tau tūsinsiu jo šiandien reikės? Ne, ne, ne. Edgaras man fainiausi iš visų tavo buvusi. Žiūrėk, aš tau iškart galiu pasakyti. Blėt. Nu? Man lašelinė reiks toj statyti. Gerai, ką mes čia turim dabar, ne? O, šiaip skaniai labai atrodo. O, Jėzus, kas čia yra? Čikagos pizza su silke. Seniniam, tai? Normaliai. Ta prasme, aš suvalgyčiau. Gerai, davai, aš ir paragausiu tavo tada. Jeigu vis, tai vis ragaujam. Čia tikrai yra tai, ne? Jo. Bet labai, labai gražiai atrodo. Paragausiu, žinok. Bet tu šauk tą didesnį, tą pirmą tokį, žinai, tą kalėdinį, kalėdinį. Šiaip, aš dar net nemanau, kad čia chujovai. Gerai, dėkui. A jaučias labai silkutė. Nu ir kokie... Kaip tik silkės atsikandu, žiūri, skonį gerai. Jūrai, imsi? Skonį jūrų įvertintum kokiu... Na, gerai. Žiūrėjau. Vieną geriausių pilną. Noriu paragauti. Dabar mes paliksim fanam po to, kurie jūs votinti. Labai gerai. Labai mhm. Skambi. Nu, išlašiai, žinok. Nu jo. Aš kaip visai gerai. Gerai. Man tūkai. Kiek patiekalų turim? 7. Gerai, galim test. Mhm. Dabar Natalija užduoda klausimą man. Ką tam būrėjau. Gerai. Įvardink 3 žmonės, kurių taip nemėgsti, jog niekada nekviestum į kitokius pasikalbėjimus. Šau versle. 3 žmonės. Tokie, žinai, imkim taip, iš dainininkų. Ne, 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 ne. Davai, 3 žmonės šau versle, kurių nemėgsti žiauriai. Bet ne politikai, šau verslas, kurių niekada nekviestum. Matai, dabar toks, toks dalykas, ne, šau versle turėjai išmoktą taisyklę, negali nieką tiltų degint. No, no, ane? No. Nes bet kada gali... Iš statuose gyvent. Gali jo. Ir negali tiltų ir orchidėjų degint. Tam reip. Taip, taip, tada gali, žinai, tada teks kraustytis ne tik iš šalies, bet ir iš šito Europos, žinai. Blema, aš galėčiau vardint. Nesakau tikrai, kad man visi patinka. Taip. Bet... Kažkaip nenori. Bet, žinai, kas yra? Lietuva per maža, kad... Paskui teks, žodžiu, paskui jo, teks kalbinti jo, ir bus šlyv nulievai, ne? Žinok, dar didelį tikimybę pas tavį gimtainį susitikti su juo. No. Vienu iš tų trijų. No, no, no. Ja. Mhm. Tai ką? Nu, tai valgyt. Ne, nu tai nėra, kad galėčiau du įvardinti, pavyzdžiui, mhm. ir nevalgyt. Ne, reikia trijų, reikia trijų. Tai, nu, tai gerai, pavardink, davai. O tu gali, jeigu aš 3 išvardinčiau, tu pasakytum 2, pavyzdžiui, tada. 2, kurie, su kuriais, nu, tipo, nenorėčiau, ne? Jo. Ne, aš galiu pasakyti, blė, tavo Mija, pavyzdžiui, ir Sigel, tau paprasta būtų. Nenorėtum, o kodėl? Ne, tavo atsakymas toks. Ne, tarp, ne, kodėl, ne, jokių ne, būtų, ne. Aš net, žinok, nežinau, realiai, aš, žinok, aš esu tokia biški pradažna škūra, aš galėčiau visus pakalbinti, netgi nemėgiamus. Matai, aš irgi visus nu. Pakalbinti. Kokia problema, ta prasme, nu, pasiruoši klausimus ir pakalbinė, ne, kam ir čia. Ir sėdi. Ne, tai nebūtinai sėdi. Ir va, duodi tokius, jaučiu tam sąraše, grinai būčiau, aš žinai, tu štad ir duoda dabar tokius. Aš šiaip esi savai įsivaizdavus, kad kitokių pasikalbėjimų vedėja. Esi galvojus, ką kalbintum, kaip kalbintum. Oi, ne, kad aš neištemčiau, aš tokia neprikolistė labai. Tai čia nebūtina humoro jau. Nu, vis tiek jau, reikia, žinai, gaudyti labai situaciją, aš tok, nu, ne, ne, nemanau čia. O yra žmogus, kurio nenorėtum kalbinti. Nu, šiaip, nu, vat, neateini, tau ateina į galvą? Nu, vat, žinok. Tai esk tada.
Gerai, ble. Gerai. Grinai kaip mamą vakarienį kviesdavo. Valgysi, a ne valgysi tu. Kada valgysi, va, sunau, paruošiau tą. O, šotą tai aš išgersiu. Net žinai ką, nežiūrėsiu. Išgersiu. Pala, nesakyk, kas. Davai. Aš nemačiau, aš išgersiu. Aš pabandysiu atspėt, kas šitam šote buvo. Davai. Gerai? Davai. Nenorit parodysiu. Menkių sultis. Menkių. Žinai, aš žuvį kiekvieną dieną valgau, man pohui. Na. Gerai, gerai, prasikau pra šitą. Bet, čia, bet mano dabar burnoj, žinot tą pasakymą senovinę, šeškai pisasi. Tai vat geriau neapibūdinčiau dabar. Ja. Ir dabar reiks eiti pasifotkinti su kažkuo. Labas, labas. Gerai, klausimėlis tau tada. Nu, varyk. Čia toks, kur labai gali lengvai išsisuk, bet tikiuosi neišsisuks. Ar esi dalyvavusi svingerių vakarėlėje? Sakyk teisybę. Ir papasakosi apie jį po to. Žiūrėk. Žiūrėk, pasakau teisybę, bet nepasakoju. Pasakusi. Tada valgau. Gerai, pasakyk, dalyvavai ar ne. Taip. Kiek kartų? Oi, tu savo! Tipo. A, nu va, sakau. Čia ta, kur ryja. Kiek... Sakiau, nepasakosiu. Vienženklis ar dviženklis? Nepasakosiu. Neužtenka, aš manau, kad neužtenka. Tada valgau. Tada ryjai. tada valgyk. Tada valgyk. Och, tu jo. O, ok. Tai yra, vat, žiūrėk, stiklinėlė su kaip spėjai, vabžiai. Tai yra džiavinti čilis virpliai, kas yra kitur delikatesas, žinai. Ar nori geriau papasakot, kaip su bunkum svingeriu vakarėlį dalyvavai? Žinok, dar kelias atgal yra, ne, dar primtumėm ir tą atsakymą. Trys šaukštai, sriubiniai šaukštai. Labai gerai. Damuši? Žiauriai skanu, žinok, varau. Kažkas panašaus į svingerį vakarėlį gal? Labai gerai, skanus. Labai gerai. Paragau. Nu, aš paragausiu. A jūs jau nusikraustot, jau viskas, jau išėjai, žinai, kur... Jau, žinai, nešau. 18 gimtadienį, 12 valandą užsidarinėjai ir reikia... Siemkot. Taip, sakau, žiūri, tik gerai. Tik tai lūkštai, žinai. Taip, labai ir po to, gerai. Žinai, bet žinai, kas blogiausia, vabalus valgom. Va čia bibiu prilendu. Žinai, ka, žinai, kas tie šitie sparniukai čia šitie. Mhm. Yeah. Gerai. Gerai, nu ką. Gerai. Lempa, bet pas mane nėra tokie geri klausimai, kaip jaučiu sukuriam. Ką? Sukuriam. Gali sugalvot savo. Sorry. Jeigu netink. Bonkis pridavinėjai. aš garsistas, aš bonkės surenku. Prisidūrit biškį prie garsisto algo. Išrikiuok pokalbių laidų vedėjus nuo blogiausio iki geriausio. Andrius Tapinas, Justinas Jankevičius, Radistai, Dominikas Klajūnas, pralaužk vieną šaltą. Nuo blogiausio iki geriausio. Gerai. Pradėkim nuo geriausio. Kas geriausias? Ar blogiausias? Išvardink dar kartą. Dar kartelį. Andrius Tapinas, Justinas Jankevičius, kur jau įtariu, kad čia ne, kažkaip bus, ne? Mm-hmm. Radistai, Dominikas Klajumas, pralaužk vieną šaltą. Nevalingai raugiai, žinai. Gerai, geriausias... Nu, ne tavo, kai klausim. Jankevičius. Jo, aš reikiuočiu Jankevičių pirmą. Geriausias ar blogiausias? Geriausias. No. Manyčiau šitų, nes jisai daugiausiai metų turbūt daro šitą. Plus kitokia paskelbėjimą, ne, kuris pradėjo savo, nu dabar yra Taip. Gerą vakarą šau, dabar kitokia paskelbėjimą, yra vis tiek 2 valandas yra biškai sunkiau daryti, negu, pavyzdžiui, Tapino stiliaus pasikalbėjimus, ne?
Čia turi, blėt, visokių žaidimų, viską. Dvi valandas išlaikyti žodžių žmogaus dėmesį, šis yra sunku. Bet tai, ką darys, bet tu striptizą pavyzdžiui... šoktum dvi valandas, jau pradėtų žmonės kirstyti, užpistų, žinai. Tai įsivaizduok, kai šnekant turi išlaikyti dvi valandas žmonių dėmesį. Sutiks, Andrius Tapinas dar jis toksai per tokią pizdavonę biškelį eina. Nu. Pas Tapiną man, pavyzdžiui, baisu eits būna, nes man atrodo, irgi... jis iškapstys kažką, nu tai ką ten su Jendeksu. Nu ką, žinau, davė babkį, nu jau, tai va, ir turi mazintis ten. Jo, tai šiaip, jeigu pagal tą vertinant, pas kurį labiausiai eičiau, pasienkevičiu eičiau, pirmoji vietai. Gerai. Tada eina, kas Tapinas, kas Tapinas ten radistai, klajumas, pralaužkai nuo šalto. Jeigu, pavyzdžiui, lyginant tiesiog radistų nepatogus klausimai, kur buvo ir Tapina, ne, aš sakyčiau, aš Tapiną statyčiau aukščiau, nes jo yra komandas darbas didesnis. Mhm, o... Nes nu, ten daug išrašymo, žinai, ir jis, nes radistai jie gerai veda, jie gerai, pavyzdžiui, daro follow-upus. Follow-upai yra tai, kai tu paklausi klausimą, nu, kas angliškai nespranta, tai ką tu atsakai, kas iš to seka, žinai. Pastapina, pavyzdžiui, sakyčiau, trūksta biški to istorijos vystimo ir ką galima išvystyti iš atsakymo. Pas radistus yra tai, bet jie mažiau daro research'o, tai... Tai sakyčiau, gal visgi Tapiną statyčiau, radistus, tada eina, ir klajumas pralaužk vieną šaltą, ne? Nu, klajumas realiai yra visiškai pradedantysis ir dar sunku buvo spręsti iš vienų pasikalbėjimų, pralaužk vieną šaltą yra du, kas visada yra lengviau. Taip. Tai aš kol kas, plus jie tai jau daro, daug epizodų yra darę. Okay. Aš dar sakyčiau, pralaužk vieną šaltą, Dominikas, bet aš manau, jeigu po metų klaustum, Dominikas tikrai bus ten, gali būti antroji trečioje vietoje, manau. Tai tipo nevalgė, ne? Ne, nevalgys šito. Tai aš manau, aš sąžingai atsakiau šitą klausimą, jo. Nu, okei. Gerai. Tavo eilė. Blema, nu, bet kaip tie sparniukai gutena gerklę. Yeah. Tokį atrodo sėmką su lūkštai suvalgė. Gerai, išreitinguo grupės šiam devynį danguje narės pagal gebėjimą dainuot. Ateisybė sakyta meluot kažkaip. Nu, nuoširdžiai pabūtėlė. Nuoširdžiai, tik nuoširdžiai. Žiūrėkit. Gerai. Nu tai geriausiai dainuoja Karina. O šiam devynį dabar buvo trys narės, ne? Jo, bet tai, buvo ir keturis. Nu, tai gerai, galim keturis. Visas keturis. Galim keturis imti. Geriausiai dainuoja Karina, tada antras balsas yra Nilka, ir tada yra Goda ir Ingrida. Ok, Goda ne... Ok, labai... Bet tai labai gražios. Aš galvoju, tau bus susunkiau per perlipti. Tai gali palikti. Paimk abu, palik abu, žinok, mes suėsim abu. Ja, gerai, dar turim po tu turi po du klausimus, ne? Ar... Jo, po porą klausimų dar turim. O norėsi, gal dar padarysim vieną žiūrovą? O davai šitą, mano klausimai žiūri neįdomus, davai aš galiu savo klausimų tau. Gali žiūrovų klausimą vieną padaryti. Kad žiūrovai tavęs klausimą? Jo, belė kokį klausimą, tiek žiūrovų klausimą. Esat kas nors pasiruošę kokį klausimėlį, ką galėtumėm Katlerio klausti? Jūs pagalvokit, aš dabar paklausiu, paskui pagalvokit ir paklausimą, ne? Davai. Žiūrėk, davai hipotetinį tokį. Davai, hipotetinį ypatinį. Bet čia šitas, ne šitą. Žiūrėk. Jeigu, pavyzdžiui, tau nutiktų tokia situacija, kaip nutiko Bunkuje, ne? Aha. Nu, šiaip, vat, man šiaip įdomu, kaip vat, tavęs kaip vyro, taip paklaus, žinai. Jeigu ta tau prasme, taip nutiktų, žiūrėk, jeigu tavo boba nuėtų pas krikštatėvį. Būtent apie aistę šnekama, ne? Taip, apie aistę. Gerai, o krikštatėvis Stonkus. Stonkus yra, taip? Nu sakykime, ne, jau. Jeigu tavo boba nuėtų pas Stonkų, kokiais būdais jį žudytum krikštatėvį? Ai, galvojau, blėt, nežudyčiau. Nu, bet jeigu galėtum žudyti, kokiais būdais? Iš galo, su virve. Nes nenorėčiau žiūrėti Stonkų, sakys, iš daviko to. Aš bailio, daryčiau bailio žmogžudystę. Iš galo sakyčiau, o Stonkų atvariu pasimti PlayStation'o kompakto. Ne. Ir jis nusisuktų, aš su virve. Mm-hmm. Ir gelminę po chatą vaikštą, žinai. Mes ten laikytumės ant žemės 20 minutų. Nes Stonkų jį priveik, žinai, gyvulį sunku. Nu jo, blemas didelis labai.
O tu, kodėl klausiu, gal galvoji, į ką, kad bunkus vietoj darytum? Kad, žinai, nu vis tiek, ir buvo, buvo to sprendimo, žinai, visokio. Tai šiaip tiesiog paklausiu, kaip vyro, man įdomu buvo. Aš manau, šitą hipotetinį buvo įstatę, kas iš vis ką darytų. Ane, o ką bunkus darytų savo situacijai? Nieko. Nieko? Žinai. Ja. Nieko. Ja, pasitars. Gerai, tai klausk... Tai turim... Ar tu nori, kad jau aš klausiu? Tai jau dabar tu klausi. Davai, gerai. Davai. Čia toks paprastesnis, bet turėsi sudeginti vieną. Tai reklamuoja daugybę prekės ženklų, kurio iš jų pati labiausiai nemėgsti. Pasakyk kuris... Kuris mane žiauriai užkniso, pasakys. Kurio netiki pati. Jo, kuris mane žiauriai užkniso, tai Appetit Less. O da daug postų liko. Blemba, nu, žiauriai užkniso, nes žiauriai daug reikia dėti. Tai nepatinkama. Jis sakiau, daugiau nereklamuosiu. O nėra taip, kad atrodo, kuo daugiau moka klientas, tuo mažiau prisipisinėja. Kai tik siūlo ten 200, ne, bet čia turi ne. Vos nesprevaginas. Žinok, visai būna. Matai, kai dirbi jau su pačiom agentūrom, tai ten dar daugiau yra visokiausių dalykų. Tu turi atsiskaitinėti dėl kiekvieno savo, tu prasme, dėl kiekvieno šuduko, dėl kiekvieno storio. Tu turi pirmiausia pasitvirtinti jį, tik tada įkelti. Tai nu, čia labai daug tokios, kaip sakau, valakitos. Okay. Gerai, dar po vieną klausimą ir manau, Davai. Paleidžiam klasę. Jau kai kurie kaip prieš pertrauką jau prie durus, tu, žinai, į troleibus ar ikspėt. Klausk, ar publika sugalvoja vieną klausimą? Turit klausimą. Nu, galiu sakyti, nėra. Valgysi ar atsakysi? Kaip? Aš tau sugalvau klausimą. Gerai. Turi klausimą. Davai. Gerai. Visinėris ar šuniku, blėt. Vėlgi, dėl tos pačios priežasties, kad dėl stonkų smaukčių už nugaras, dėl to ir šuniukas smagiau, žinai, nes nesinori su negyvų akių matyti žmogų. Man, žinai, aš negaliu daryti sekso ir žudyti žmogaus, kai veidą matau. Žinai, man reikia. Man reikia persikelti kažkur kitą. Okay. No. Žiūrėk Game of Thrones. Tai ten tik šunikus seksas vyksta. Tas primityvus, žinai, tas pirminis, kaip pas gyvūnas. Aš tai kažkaip nesu tokia atsilikus biškelį matyti. Gerai, aš tu turiu klausimą, Davai. Nežiūri lapelį. Tavo pats keiščiausias fetišas. Blemba. Žinau, kad daug turi. Bet pats keiščiausias, nemėgstamiausias, bet keiščiausias. Tokiu, kur net Edgaras sako, blėt, Natalija, žinok, nesu manim. Nu, kad, matai, kad aš kažkaip, aš tokia labai tradicinė, žiauriai tradicinė. Tai net nežinau, ar tai keista, vat, nu, nežinau, panos, jums keista, kad jums patinka vyrai su uniformom. Čia ne fetišas. Koks ne fetišas, nu, ta prasme. Čia romantinis fetišas, aš kalbu apie tą. Kokį? Mėgamojo fetišo. Nu, blemba, kad neturiu kažkokių tokių. Ne, ir pavyzdžiui, šitie BDSM visi dalykai, roleplayinimas. Nu, esu turėjus tokių, žinai, bet, nu, tai žinai, visi išaugam iš to, žinai, biški, tuo metu būna fetišas, paskui nebe. Arba atskleidė, arba valgai. Gerai, valgai. Ai, viskas. Kas yra... Ble, nesuprantu. Šiaip visai gražiai atrodo. Yra bernų dešros drebučiai. Kas yra bernų dešra? Bernų dešra čia turėtų būti skanu visai. Šauk pusę. Bet daugiau reikės pakabinti, žinok. Paragauk, o. O, bernus išlindo, ką? Bernos skonis pasijautė. Kas yra bernų dešra, rimtai? Ai, čia tie, kur žinai, kur daro sasiskas ir lieka tie šūdai visokie. O, jau paprastumas visas dingo, ne, jau Natalija jau visko neįsiūlysi. Ne, žinai, kas ten viduj, tai gerai, bet tas lašiakas, tai tiesiog gomurį čia, žinai, taip vimdė labai. Ja. Žinai, aš dabar negaliu lašinių valgyti, buvo jau sukūdus esu. Jo, o kaip tu numeti tiek svorio čia taip bistriai? Nes prašė, manęs šito, žinok, Aistė prašė paklausyti, nes sakė, moterim labai aktualu. Nu, tu supranti, nu neėdžiau tiesiog, bet matai, po operacijos šiaip, nu,
nesinori valgyti, nes po narkozės, nu, taip yra kažkaip, taip žinai. Mm. Taip nutiko, tai tiesiog nevalgiu. Blet. Paragauk, nu pažiūrės. Galėtum būt gera dietologija. Ateina pas tai, kaip man mes, kaip jūs taip gražiai atrodo 30 ten kažkelių ir taip gražiai atrodo, nu neėsk, blet, nu kas yra. Žinai, teoriškai, nu visi mes žinom šitą. Bet mane šito daug labai kas klausia, tai tiesiog, nu mažiau valgykit, po 7 neėskit. O jeigu aš dabar paimsiu taip su ranka atsignypsiu ir šausiu savo ir suvalgysiu, pasakysiu savo didžiausią fetišą, ar ne? Keiščiausią. Nu, bet kad nežinau tokio. Net neturi tokio. Mm. Nepadės šitą, žinau. Gerai. Pso, paklaus dar paskutinį klausimą, jeigu turi, aš iš geros valios. Davai, paragau. Pasižiūrėsiu, ką tu čia. Mes šiaip viską galėsim prasiūti žiūrovom, pažiūrėti, kad čia triukai nesuvaidinti buvo, ane? Gerai. Valgai? Duok, sakyk, aš valgydamas. Esi vedęs kitokius pasikalbėjimus bei žaidęs tą patį žaidimą su Natalijos gera draugė Simona Naine, su kuria bendrauti įdomiau Natalija ar Simona. Va dabar suka prisipažink. Opa, dabar ir apie fetišus pašnekėsim, toj man to žinai. Žiek, kaip valgau. Pats šlikščiau. Bet realiai, tas lašiakas toks šlykštus yra. Pats šlikščiaus maistas gyvenime man. Žinai, čia tas atvejs, kur pamatai 9 klasė, kai draugelis vėmė ir pats apsivėmė. Nalo. Bet čia jūs specialiai darėt, ar čia yra toksai maistas? Čia specialiai darėt. Gerai, žiūrėkit, davai padarom, kaip Marijampolį darėm. Pakvieskim drąsiausių žmogų iš publikos ir tegu prarėję didelį kasnį šito dalyko ir tegu išlaiko savį. Kas ateis, padovanosim dovaną kokią, ne, Mantelį? Kvietimą į kitą šou ar kažką. Turime tokį šaunuolį? Yra drąsuolių. Interaktyvų, tikrai aš manau turim. Žia, kas pirmas ateis? Ateina. Kas pirmas ateis, tam ir bus. Ojei. Sveiks. Ar norėtum labiau, kad dirbtinį kvepavimą, Natalija? Jisai turi žmoną, su žmona. Gerai. Padovanosi man tai kvietimą, ne? Koks vardas tau? Viktoras. Viktoras, gerai, iš Kauno Viktorai esi. Visi čia iš Kauno. Imk šitą, šakutės reiks, ar... Ne visą. Ne visą, gali biškį. Kur aš šakutę numečiu? Tu jau ten išspijau. Oi, sorry, iš šikpadžio, iš trauk. Geriau su rankom valgyk, žinok. Bus gerai, aš tau galiu atgi... Man tai, padok reik šakutę. Žinai, jis dabar mus kaip debilus, žinai, suvalgys ramiai ir taip, bet žinok, čia chujaviau negu tavo atrodo, tikrai. Pagal tai, kokiu greičiu tu atbėgai, neturėjai būt toks excited suvalgyti šitą šūdą. Galiu gal atgnyp tau tiesiog ir... Ne, tu gal negnyp. Čia yra parašyta tai bernų dešros drabučių. Žinot, kur esat matę dokumentin, kur daro dešras ir tie visi, kas lieka, kur neįeina, kur per prastai yra sasiskai. Tai va čia va tas visas dalykas. Daugiau seniau, daugiau. Aš didesnį valgiau. Gerai, koks vardas? Viktoras. Man su vardais ir pradėjo. Gerai, palaikom Viktorą. Supranti? Gal kaime neaugau? Ne, aš tai kaime neaugau. Gerai, plaimai Viktorai, sen. Nu... Nieko nėra, šauk dar porą. Nori? Vieną. Valgyk. Gerai, gauni 2 kvietimus. Šaunuolis Viktoras, smagu, bet nu, aš noriu pasakyti, mes tikrai nepervaidinam mane. Ir tai blogai. Galėsit po laidos va dabar... Paragaut visi. Ateit, kas norit, paragaukit, tikrai čia nie, žinai. Nieko blogo nėra. Paskutinį klausimą, ar maistą? Yra geras maistas, sakė. Tai davai tiesiog abudu paragavom tą maistą. Tiesiog, o davai be klausimų kažkokio, ne? Jo, po šotukas. O jo. Aitriųjų paprikų padažo ir jelapeno šotas. Žinai, kaip darom?
Papusytė. Davai, aš tau pusytę palikau. Esi tekila po visą gerį ir papusytė. Lemba, bet čia jau man bus šakės. Ta prasme, jau šiandien afterio, tai tu nesitikėkiau. Čia jau viskas bus. Nu, davai, varyk. Gulėsim, žinai, kur gulėsim. Gulėsim vien, čia. Vien būtent lovas prie vieno bliūdų dvies. O pas tave, oi, sorry. Jeigu tokia. Pas tave irgi skrandis biškį jautrus. Aš labai aštrių dalykų nemėgstu ir ne, nu, nevalgu. Bet, nu, davai, nu, davai. Aš iš draugiškumo šausiu. Pas mane gastritas. Gerai. Nu, žinai, zvonkė, ne pirmą, ne paskutinį kartą. Davai. Ne pirmą, o turi kokio gerimo kažkių jo, turiu, davai, žiūrėk. Tipo... Žiūrėk, darom taip. Susidaužėm tada, žiūrėk, kalki stalą, aplinkui galvą, pala, dar kartelį susidaužėm ir iki dugno. Ir dabar visi tą patį padarom. Atu vandens, tai dabar užsigerk šitą. Ai, šitą reik šauk, gerai. Šauk. Davai, stalą. Aplink tavo galvą. Davai. Geras. Tavo netūsos nusidažė. Man, žinai, blogiausia po pusvalandžio tik pasijaus. Ar aš turbuo. Jūs įsivaizduojat, kaip jiems šikna draskys. Kaip tau draskys. Edgaras, mačiau, gerai nusiteikė šiandien, jisai tikrai iki šešių lauks tas. Tai va tavo fetišus, ne didžiausiai. Išsiaiškinam. Girdi, mano vaikas žiūrėjo šitą. Čia apie svingerius pakalbėjom apie viską. Ja. Nu tai davai, tada į sveikatą Kaunui. Na, paskutinį šatuką, Natalija. Šitą, ačiū, kad žiūrėjot. Gerą vakarą. Į sveikatą. Ačiū, kad žiūrėjot. Jeigu kur nors, jeigu kur nors matysit bevėmenčią, tai Instagramą, ai, pizdų dėkit. Į sveikatą. Ne, į vėmą, tavo skribelė į vėmą užsikrito. Uždėta atgal. Gerai, ant tos bangos ir padėkokim Natalijai. Natalija Ivanovai, zvonkiai, bunkiai, eidžiavai, alievai. Ačiū, Hebra, rimtai, kad atėjot pusę dvylikos. Pusė dvylikos, troleibusai nebevažiuoja. Gaila, kad taip gavosi su tuo lietumu ir nebuvom pasiruošę, bet, nu, žinai, visko būna vasarą. Nu, chujovo vasarą šitą. Nieko nepriplanuosi, žinai. Tai ačiū Natalijai Bunkiai. Ačiū tau. Paplokit Natalijai. Ačiū Kaunui. Jo. Ačiū šiam devynį danguje. Ačiū ir prodiuseriai Mantui Bertuliui. Jaučiu niekad nesu dėkojęs. Paplokit Mantui Bertuliui, kuris tikrai daug dirba, daug stengiasi. Ačiū ryšių kimeliui. Ir dar kartą grįžtu. Ačiū tau, Natalija, kad atėjai. Padarėjai šau. Padarėm. Žinai, taip atrodo, va šeštą ryto stalo. Taip, čia visiškai. Pas tave, ne, kai naglis primižo ant gėlių ir palieka tokį bardaką. Viskas, susitiksim su manim kitą mėnesį, bet kitokie paskelbėjimai tęsis vos ne praktiškai kiekvieną savaitę. Tai žiūrėkit bilietus, pirkit, žiūrėkit, kas ant form kemelį vyksta. Ir iki. Ačiū visiems. Dėkui. Tuk, tuk. Unikalus Unika vanduo. Vienintelis toks, turtingas natūralių jodų, tokiu, kokiu kvėpuojame prie jūros. Dabar jaustis gerai, atrodyti jaunai galite visada. Natūralus mineralinis vanduo Unika. Vanduo tavo jaunystei. Ką reiškia būti savimi? Tai žinoti, ko sieki ir kuo tiki. Tikri dalykai nepaklūsta laikui. Koks bebūtų jūsų tikslas, būkite visą galvą aukščiau. Wolfas Engelman su folija, skardinės apsaugai ir švarai. Tai mūsų laikų etiketas.